Sveiki, draugai, we're back. Mes ir vėl jaudinamės, karočią. Visi rašo Team Ogis, visi rašo Ogis, Ogis, jo, nes, nu, išleido tą video, dabar visi po jo grįžta čia. Hello, šiandien toks bus mini chill, tiesiog chill sessionas. Taip, vapšė, spontaniškai nusprendėm, žinot, pasileist kamerą, pastreamint kažką. Nieko ten labai net neanouncinau Instagram'e kažkur, tiesiog, žinot, ai. Pasileisim, papačilinsim, žinai, vakarėlį su jumis praleisim. Šį kartą mes naudojam vieną mikrofoną. Jo, jis toks nice. Ne du ir, aš žinau, visai normaliai, ne? Jeigu normaliai, tai parašykite yes. Jeigu nenormaliai, parašykite no. Man atrodo, turėtų normaliai. Pamanyk, Kamilė, pakalbėt. Yes, yes, vienas, du, trys. Jo, man atrodo, turėtų būti gerai, nes praeitai, kad aidas buvo. Sveiki, sveiki. Jo, visi laukia ogio. Gerai, tai hebra. Pem eurų. Jau ką. Ne, tai toj parodysim ogį. Jisai malas ten ant sofos. Ir jo, šiandien šiaip tiesiog pažaisim Minecraft'ą, kokį žinot, tas Minecraft'as toks fainas, nes tiesiog, žinai, ir žaidi, ir čilini, ir galima su jumis bendrauti, toksai, nežinau, toks čilinimo objektas kažkoks. Mhm. O visi rašė, jas nemačiau. Viskas normaliai, pa, ne? Ai, negirdi gal mūsų. Girdi mūsų, vienas, du, trys. Jo, girdi čia. Gerai, jo, rašo, jie. Tai super, tai gerai. Jo, čia žinau, biški šit, kad nėra per visą, bet tuoj mes pradėsim iš jūsų žaist. Tai gerai, pardį katinę gal parodoma, ne? Nes jau visi čia atėjo po tavo video. Yes, ai, visi jau rašo, yes, tai čia viskas super. Ai, nes buvo kiam sekundžių. Tai, delay. Ai, delay aš sudėjęs. Jo, tai viskas super, oi, tai labai gerai. Tai hebra dabar katinas. Eik, toks fainas, gerai. Bet jam šiaip nelabai patinka, kai tu jį tampai, kaip tašė, žinot, nu, ne visi, kad netokie. Tai netampu, mes kaip tašė. Na gerai, tu atneši, wow. Jis bėga, o. Jis jaučia. Apie jį kalbam, žinai. Varkšis. Mr. OG, Mr. Kitty. Ogi, say hello. Tave žiūri štukę žmonių. Žiūrėks, kas pasimėtis, varkšelis. Jo, jums šiandien nepatinka, aš dabar padėčiau iš kart bėgti. Bet tai toks fainuolis. Kaitin. Beautiful kitten, yes, guys. Ir žinot, kas faina su katinais, kad jie labai savarankiški. Tai nereikia ten jų labai, kaip žinot, šuniuko, nežinau. Nu, žinot, jo. Gerai, Ogi. I let you go. Mes neabiuzinom savo cat, jisai nice, jisai gero šeimoj. O, žiūrėk, pirmas donėtas lamau. Dėkui, Matai, už eurą. Ačiū. Tik tas aš nežinau, ar jis kažką pasakė. Buvo ten, ne? Nemačiau. Nieko nebuvo parašyta. Ai, nežinau. Jo, tai pasileidžia Minecraft'ą. Let's go. Pasileidžia Minecraft'ą, nieko nelaukiam. Susikonektinam. Aš pasitėjau, praeitą streamą nebuvo garso Minecraft'o, ko aš visiškai nesitikėjau. Dabar turėtų būt, lol, lamau, nes XD, nes ta prasme, jeigu atina creeperis ir sproks, jis visiškai nieko net negirdėjo. Tai biškai buvo juokinga. Ok, dabar pasitestuojam viską. Test. Ok, opa, ausinės užsidedu. Ok. Ir hebra, prašyk į čatį, viską girdit. O, dieve, nice. Nerodo, žiūrėkai. Kažkas vėl tipino, dieve mano. Dovai, dėkui. Ačiū. Ai, va. Ai, jo, tiesiog jau, kad hebra siunčiu. Dieve, ačiū. Viską girdit, ne? Parašykit hebra, jeigu girdit. Pavyzdžiui, va, nežinau, kalų žemė. Turėtumėt girdėt. Tau taip ilgai konektina, ne? Kažkodėl. Ok, jo, Kamilė neprisikonektina. Jo, žiauri kiūt. Jo, jis rašo, Jėzus, kaip cool. O, visi myli kačiuką mūsų. Ai, tau užkrešino Minecraft'as. Interesting. Mano šuns vartas mogis. O, fainiai. Sveiki. Jau, gameriai. Jo, realiai dabar jau kažkokie gameriai. Dieve, Dovidas dar 2 eurus atsintė. Dar kažkas super chat nuo euro. Tai žiūrėkai, pasakiau, kad 5 eurus surinksim. Tai, sveikas Dovai, parašė labas bulandėliai. Renkam 5 eurų. Jo, Kamilė krešino Minecraft'us, hebra, pasižiūrėkit. Pas ją ne gaminimo laptopas biški, bet nieko. Tuoj pabandysiu kažkaip pafiksinti. Nežinau. Alt F4. Kamilė, kodėl pas ją krešino laptopas? Kamilė left the game rašo. Kamilė left the game. Kamilė... Kaip aš dabar laimėsiu? Gerai. Paentertaining mano, nežinau, hebra. Turiu klausimą. Bet čia biški viskas delayed, matai gal dėl to slow chat'o? Ai, žiūrėk, palauk. Live chat. Va, dabar viskas turėtų būti. Dieve mano. Bet rimtai, žiūrėk, tiesiog užstrigo, hebra. Kamilija. Kiek katinų laiko? Katinas gimęs lapkričio gale. Tai jam... 3-4 mėnesiai. Beveik. Little boy, žodžiu, little boy. Little boy. Tai jis, dar jo, bet jis vis tiek, tarpsim, little boy, nu, žinokit, jis jau kakoja jau į kraiką. Va, aš ko neparodžiu, jis šiaip savo nėra klingi, jisai šiaip savo rankiškai, jis labai mažai, galim sėti, reikia to dėmesio. Nu, ne visai. Nu, būna, kad jis prieina. Bet mes dažniau matom save, kad mes prieinam prie jo, nes mum reik dėmesio iš jo. Nes jis toksai, kur maždaug savarankiškas aš karalius. Nu, žinot, kaip tie katinai. Na, jis kraučia restartinu kompą.
GG boys. Nu nieko, vis tiek, atėjom pačiatinti. Hebra, kaip donate, visi pavariukus. Nu hebra, dėkui. Jau surinkom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 eurus. Hebra, ir žinot, ką mes planuojam pirti ogiai? Žinot, kaip būna ten kačiuko tokios kuprinytės? Tai vat, kaip sakoma, kuprinė pati neatsiras. Tai va, jau 8 eurus turime. Dėkui. Ok, jungiamės pas Kamilę. Pakrovėjo pajungti, nes be pakrovėjo laptopas pusės savo performance'o praranda. Nu gerai, pasiūrėjau. Ai, rimtai? Pajungsiu. Legit? Kas čia tai parašė? Nežinau. Kas čia per Big Brain? Matėjai, ne, kažkas parašė? Ai, va, matau, gvesi. Nu, aš nežinau, ar čia trau, bet koks skirtumas. Kaip jūs tą žinojat? Better than nothing. Aš tikrai tai launcherį jungu, jo. Oi, čia, apa. Pam, param, pam, pam. Tavo grafika tokia lieva. Ne, tavo čia tiesiog neužlaudino. Kada bus, kas bus, kai 5 eurų surinksit? Tai kai 5 eurų surinksit, tada ir pamatysit, kas bus. Nežinau, tik jau, aš nieko neparuošęs. Aš tiesiog, mes tiesiog pasileidom, kad pačilinti ir jūs jau vėl 1300, dievė mano, man dabar yra pressure, ir mums dabar jūs reikia entertaininti. Jo ką, mes tiesiog būsime savimi. Tai va, šiaip, kaip mes gyvenam? Mes vėl bus toks klausimas, gerai mes gyvenam. Mes gerai gyvenam. Jo, mes biškis struggling'am su maistu. Mes nelabai mokam pirkti normaliai maisto, nes būna dažnai per daug nusiperkam ir tada... Nežinau, net išmetam, nes aš net nesuvalgau, nu žodžiu. Taip iš kitai suraginam su maistu, bet nieko tokio. Tai va, kur katinas? Katinas laksto, jam nepatinka būti rankinukas. Mes jau jį parodėm viskas. Dabar galėsim, kas 15 minučių pakelt katiną. Nu gerai, čia biškiau reip. Nu gerai, jo. Parodysim dar tą katiną, tiesiog. Kas nematė katino, praskėpinkit iškiai pradžio. Mes ten parodėm, tai galėsit pamatyti. Jo, o šiaip, plauskau, garsas yra, turėtų viskas būt. Ok, Kamilė jau krauno MC, tai va, toj pradėsime žaisti. Praeitą streamą Kamilė biškį struggling su Minecraft'u, bet biškį off-stream parodžiau Kamilėj... Jo, šitas pasako, multiplayer. Kamilė kaip žaisti, parodžiau ten, žinot, tas basicus, kaip statyti, pasimt itemą, išmest itemą. Tai biškį turėtume būti geriau. Ir nors ir Kamilėj nelabai pavyko... O, žiūrėkit, Kamilė joined the game. Aha, man... Ne, bet jau pavyko. O, pažiūrėk, kokie tu hot. Aš taip paprastas Steve'as. Hi. O, aš irgi medite. Girl squad, baby. Hello. Aš negirdžiu garso. Negirdė garso, nes AirPods'ų neįsidėjus tu. Įsidėjus vieną AirPods'ą? Mhm. Palauk, aš mačiau, kad pas tave... O, matai? On what is this? What go? Tavo hebra, technical difficulties. Na, matai, biškai tiesiog. Tai gal, ajau. Labai geriau? Nežinau, negirdžiu. Sio. Hebra, parašykite čatą, ar mus gerai girdit ir ar game'as gerai girdit. Jeigu tai, parašykite yes. Dar kartą soundcheck'as paskutinis, nes aš nenoriu vėliau 3 valandų streamą, žinot, visas be garso buvo. Tiesiog parašykite yes, jeigu viską gerai girdit ir game'ą. Žiūrėkit, Kamilė nieko nelaukia, prabėga kas medį, maladės. Jo. Yes, o visi hebra rašo yes, maladės, super. Hebra, sėkmingas streamas, mūsų vėl štukė 400. Nu, malonu, lemba, hebra, kai tiek daug susirinka. Tai gerai, Kamilė, čia yra miškelis. Yes. Čia yra miškelis, mums reikia... Tiesiog kasim. Wood. Kaip mačiau, kažkas dalo nieko nenori praleisti. Ai ne, viskas normaliai. Paskutinis buvo DMS14 už žiauriuką. Dėkui. O, kaip jis rašo, yes, maldės. Ok, tai va. Jo, žinokit, su to katinu, tai viskas spontaniškai. Aš pats net tą dieną, kai Kamilė norėjo to katino, sakiau, Kamilė, bet gal rytoj? Sako, ne, aš turiu tave trukdai. Ir aš tada jau jungiau kameras ir ten tą pokalbį matėt, žinot, kur aš, Kamilė, turim tai. Taip, žodžiu, tai viskas natūraliai buvo. Ir svarbiausia, Kamilė nežinojo, kad ten kamera yra, nes jas taip aš iš šono padėjau. Nu ir tai dar geriau buvo, nes tada viskas labai natūraliai gaus. Kamilė, žiūrėk, žiūrint žemę, bet in per savo ekraną, in craftina, in jau advanced, maldės. Tai žodžiu, padaryk mums workbenchą, paminėj ten tą darbastalį. Jo, bet... Kitą klavišą atspauniek. Šitą. Jo, per visą, išpildyk visą. Jo, maldės, va. Išmesti? Jo, išmest. Aš pagaminsiu mums įrankį, ok? Jo. Tai va, hebra, tai va. Kamilė tokie graži. Opa, išmečiu. Žinokit, hebra, lygiai tą patį. Aš manau ir sakau, ir Kamilė yra... Tamsu jau. Beautiful. Jo, mes biški mirsim, bet nieko. Neturim kažką. Rodi katiną, tiek jasna, ne. Čia reip. Nemanai, kaip manai katino vardą gučis? Aš nežinau, kad mūsų katinas dar gučis. Luktel, biški, aš ten pakasiu biški akmenuko. Nebūčiau. Jo, paliksiu streamą, hebra. Paristas streamas už tom štukį peržiūrė, nu visiems taip įdomu buvo, rašė, kad geras streamas. Jo, mums tiesiog, žinot, atsisėsti, bendrauti, žiauri smagu, kad ir jums patiko ir viskas taip smėkimiai galima sakyti, aišku, paliksim. Kur kačiukas laksto, laksto kačiukas, miega. Jis toksai, žinot, kadangi jis yra mažiukas, miega toksai augimo stadijoj, tai jis tiesiog labai labai daug miega. Mes realiai netgi pradžioj išsigandom, kad jis per daug miega ir pradėjom googlinti, ar maži katinukai taip ilgai turi miegoti, bet pasiskaitėm ir pasirodo, jo, katinukai turi tiek miegoti. Tai žodžiu, viskas all good. Tai ok, Kamilė, aš biškį pakasiu stone'o, ateik čia, nepabėg.
Tu ten nežudyk tų šuniukų, nes jie tai nudaužys. Žiūrėk, matai per mano ekraną, ką aš dabar darau? Čia kirvukas. Yes. Prisimink, naudok jį kaip savo ginklą, jeigu tave puls zombiai, nes tave puls šią naktį zombiai. Ok, ir aš dar to padarysiu šitą, žiūrėk. Ir visiems mums užteks. Išmesk, žemės paimiau? Išmesk. Ir įsidėk, aš siūliau į pirmą. Matau, kaip išsidėjau. Nematau, aš tavęs galiau. Niekur, aš nedingau. Vėdau. Jo, pasiimba šitą. Uhai. Jo, let's go. Ok, good. Su kokia programa matau į video? Hebra, yra 4 gal video apie mano tą matavimą. Premiere Pro. Tai gerai, varam, pas mane, ne? Yes, sir. Gerai. Ok, dabar naktis, tai nėla labai labai good, bet reikia kažkokį šelterį surasti. Šelterį, žinai, kažkokį namų, kažkokį šviesų. O, variukas pirmas, ok, neinam ten. Lemba, kažkur būtų gerai šviesos. Žinai, aš įsikaščiau urvą ir jau čia apačia, bet aš nenoriu, nes ten bus labai tamsu. Tiesiog einam kartu. Matai mane, ne, nepamėtėjai. Jo. Ok, žiūrėk, karvytis. Pamatyk tą triuką padaryti, aš tai mokinau kur kovot. Off stream. Jo, kai palėti žemės su kojom. O, pavyko. Vygo? Jo? Taip. Kai palėti žemės kojom, tada jo. Čuvakas. Ok, let's go. Jo, paim šitų karvyčių, nes mums reikia. Paim nemesytis. Čia užkapavim. Sorry, zombi. Aš mokinu tave kovot su zombiu. Už tave svaras. Gerai, kovam. Maldės. Ne, bėgtų jo, kodėl, kas pasitiko. Jis tave reipina, gerai. Jis tave reipina, nes tu turi tą mergos skiną. Lagina, hebra, ne lagina. O bomba, matėjai? Bomba, aš mačiau paskui mane, man 3 gyvybės. Gerai, einam čia. Jo, biškai negerai, atsargit. Žia, apsisukus tave ir eik atsiuk. Matyta, eik, ne ten, jo. Va. Čia yra creeperis, jisai kaip prieina ir tai jisai sproksta. Ir mums to jo reikia laikytis apstumą. Va, tik čia visa. Čia good. Paskui mane. Tik neįkris klavą, būk smart. Dieve mano. Creeperi nepadeda. O, kažkas panėtino, aš turiu pelę, tai best friend galės būt. O, Ratke Gaming, dėkui. Pelytė. Man 3 gyvybės, Kamilė, padėk, kur tu bėgi? Prašau! Nu kas čia pravoras? Mirk! Čiavakas, aš 6 kartus renkiau gyveno toliau. Žiūrėk, kasam į apačią. Tu mane nužudėjai! Gerai, būk ten, išgyvenk, aš tave surasiu. Aš irgi miriau. Gerai, dabar atsiras. Palauk, padinėjo 5 eurus pasakė, kad turi pelį ir bus geriausias draugas. Kadangi mūsų katinas toks smalsus, man atrodo, jis tą pelį uždaužytų, tai man atrodo, čia nėra gerai idėja, bet dėkui už 5 eurus. Ok, atsirask, spausk šitą pirmą. Nu, kruočiai, mes good start. Nes čia nesamžia, labai greit naktis atėjo. Gerai, pasakau mane. Nuogas mergaitis, einam be niekomis. Kaip katinukas, oi, hebra, katinukas aфиgenai. Jis laksto, miega. Žinot, dar apsiprantinėja. Tai vat, good vibes, žinot, good vibes. Pasakau mane, lipam. Žiūrėk, ant kalno gal geriau čia. O, dieve, mūsų 1500 hebra. Sveiki, geras. Vau, čia matai toks kitoks. Aš nežinau, kodėl būtų nelabai išgazdant, bet kokie netikėti. Paskui mane labai išgazdinti tokie netikėti dalykai. Ir atrodo toks paprastas dalykas. Čia skeletonas. Žiūrėk, girdita? Paskui čia žiūrėk. Va čia. Jis ok, šaunuolė, bet žiūrėk, Kamilė jau gerai sekamos. Gavau donationą. Va, reikia paskaityti donationus. Demaset negarėti GPD, 2 eurai. Show us the line, please. Parodysim, kebra, palodysim. Davai, už poros minučių parodysim. Ir tada Monika parašė, esu prandi fotografiją pasiekt. Ai, iški paprominau save. Nu nieko, kas pamatė, tas pamatė. Bet jo, nu neblogas būdas. Aš nemanau, kad gausiu daug followerių tokiu būdu. Man atrodo, geras būdas tiesiog būtų daryti nemokamai fotosesiją žmonėm ir automatiškai dalinsi su savo draugais. Ir tada tu gautum dar daugiau sekėjų, nu tarsi, tikrų, žinai. Ok, kam aš dažu tą karvę, nežinau. Gerai, pasakai mane. Visi jau nuo tikslo nuėjom. Koks IP serveris? Jebra, nesakysim, mes kartu žaidžiam. Žiūrėk, matai, ten miškas dega kažkodėl. Ne. Ai, jo, pas tai. Miškas dega, kur jis ten yra? Einam pažiūrėti. Ai, spėjai ten lava, žinok. Nu gerai, ten einam, ten sunku labai nueiti. Pasakai mane, kur tai esi. Žiūrėk, čia visai yra mūsų mišelis, ai, tiesiog pasidarom iš kartų lūsų. Vat, kalk medį. Čia beržai tokie faini, čia beržai tiksliau. Už tavęs, jo, maldės, va, tu kalk šitą, ok. Paskaitysiu, ką rašo hebra. Australijoje, jo, mes Australijoje. Punk čiamp. Sveikas domai. Man lagina. Hebra, neturėtų šiaip laginti. Juk, nu, jeigu visi pradėtų spaminti, kad lagino, o kažkas vėl panaitino, stebėkim čia, kad... Dieve, šis streamą dar labiau viskas donatino. Aš susitopinau, kad dabar kiekvieną donatino nepastebėtume, žinai, nu, kad pamatytume kiekvieną. Tai faimai. Ratkė, matėjau, Instagram'e parašėjau. Kaune jūs. Jo, mes Kaune. Tai va. Kaune. Jo. Australijoje, Kaune. Kur tik norit. Ogis bus, hebra. Nu, supraskit, jisai kaitinas, jis nenori būti reipinamas. Jonas Macevičius atsiuntė 2 eurus ir pasakė, kastruotas katinukas, kepa pride. Dar ne.
Dar nekastruotas, ne, Hebra. Kiek, 3 mėnesiai 4 jie mane. Tai. Todėl jisai dar young boy. Bet, nu, kai užaugs, tikriausiai teks, ne? Tai. Nes vis tiek, nenorim, žinot, kur taisyklos kažkokios. O jisai, jeigu nebus kastruotas, bus GGVP ten. No. Kaip ir tą video, jeigu matėt, kaip jis smiauksi. Man tai blema, kai smiauksi ant širdies, tai taip skauda maždaug. Vargšelis. Tu luktuk, aš tavo padarysiu vėl. Ką tu? Ai, tu iš manęs. Luk, aš tau padarysiu vėl stone tools'us. Tu pakalk medžių, tiesiog kalk medžių, surankyti. O, dieve, gardu, aš esu labai gerai. Geriau per stream labs donations pasireik. Bet, žinok, veikia ir čia, man tai. Viskas normaliai. Viskas normaliai. Nu ir, jo, tai va. Tai va, nekastruotas mūsų babies dar. Bet teks kiaušiuk spjaut. Koks biudžetinis FP drones būtų? Blem, žinok, seniai, nežinau. Nežinau, nesu toks, žinok, patyręs. Vat kai keista, atrodo, aš kuriau tą kontentą apie dronus labai ir aš kai kurios dalykus suprantu, bet pavyzdžiui, ten, žinot, daug dronų pavadinimo aš tiesiog neįsiminiau. Ir, žinot, aš tikrai turėjau vieną droną, kuris man veikia ir, vat, can't really comment, sorry. Ok, čia vat, visai mes dabar neblogai sukūrėm, Kamilė. Žiūrėk, padaryk pagaliuk ir išmesk man. Toks darbas, ok? Gerai, Hebra, katinuko reveal to dar padarysim, ok? Pasiruošę? Už minutės parodysim katiną. Už minutės parodysim katiną. Kevar, mes naudom katiną, kad gautume views, kažkai per reip. Už minutės, vnimanie. Košička in one minute. O, pažiūrėk, kaip čia. Man jau visą šitą vietelį visai patinka. Žiūrėk, tu čia, kol savo puzlę dėlioji, pasimk tulzų. Žiūrėk, aš tau padariau, šitos gerus. Ir iškart, žiūrėk, padaryk kaip aš, stiek čia vat man. Matai, įsidėjau. Gerai, Hebra, kačiuką pasiruošė. Kačiukas visiems vėl patiko. Let's show the cat! Jūs katukai arba katukas yra adorable, aš nesuprantu. Ten turite 2 ir 1, bet vis tiek kalbame, kad jo, 1. Ogi! Ir kai jau reikia, jau vėl nebėra. Kss. Where is the cat? Hebra, kur Ogis? Jis kažkur ką tik lakstė. Kamilė, kur Ogis? Ogi! Kamilė, paintertinį čia. Kur kačiukas? Kačiukas tuoj bus. Ačiū Justui už 2 €. Negadink katiną gyvenimo kastruodamas. Nu. Lamba, Hebra, man atrodo, Ogis irgi žiūri streamą. Aš sakau, Ogis žiūri irgi streamą ir... Nu, jo nėra. Aš tingiu iško. Jisai buvo prieš 2 minutės prabėgęs. Tai aš išgirsiu, kai jis prabėgs, aš jums pakelsiu. Pažadu, don't worry. O, donationas ir vėl. Damn. Hebra, kokie jūs active. Dėkui. Sakau, prabėgs katinas pakelti, tikrai, don't worry. Kažkas paklausė, ką studijuoji. Natas 2 € davė. Dėkui, Natai. Ir Justas 2 € davė. Dėkui, Justai. Labą vakarą prašė. Sveiki, Hebra. Tai okay, Hebra, mes turime tulsų. Nu, blamba, žiūrėk, su kirvuku, kaip metkirti. O, prabėgo katinas. Kim čia. Ogi streams nipina, jo. Ilgai žaisit, ne, planavom porą valandų, tai nežinau, tikriausiai ne. Kas kastruos Kamilę? Ne, aš nekastruosiu savo katiną, bet... Look at the baby. Draskyklę turi draskyklę. Look at the baby. Ogi, tave žiūri 1500 žmonių. Aš žinau, kad tau nepatinka, bet žmonės nori tai pamatyti, Ogi. Ane? Duosi mane galvą, tu sakyk, ane? Gerai, Hebra. Palikime katiną ramybę, nes jisai vargšelis. Bet jiems patinka, žiūrėk, žiūrėk, kaip Kamilė žaidžia Minecraft'ą. Ogi, nu, gerai, gana galka. Gerai. Gana reikia. Nes jisai prabėgo, išgirdo, kad aš jį kviečiu, ir tiesiog taip slėptis pradėjo. Ir aš galvoju, kad tiesiog per prievartą jį paėmiau, nu tai nėra, na, žinot, kačiuką forsint, nu bet ką padarysi. Tokie jūs lojalus ir faini, jau čia donėtinat, nu tai blemba. Tiek. Nes va, Ogi, prisimink, kad aš čia tave kalnoju ir tu gausi kuprinytį ir galėsi eiti su mumis į lauką. Todėl vaik savo rogus rodyt, gerai? Na, reik pasakyt, kad suprastu. Tai gerai, kaip tu čia medžio prikaliai mums, Kamilė, parodyk. 19 malkų. Žiūrėkite, Eve, 1 € atsintė. Ką reik pasakyt? Ačiū, Eve. Ok, tai dabar žiūrėk, tada padaryk visus planksus.
Ką tai reiškia tavo vietoj? Va, čia faniera, faniera. Tai aš darau dabar. Fanarkė, jo, faniera, fanarkė, viskas super. Jo, jo, žinau, kad fainas skaičiau. Žinau, kad mes dabar jį žiūrim ir jis toks mielas. Toks mielas. Tai viso, ne, tu padarai. Oi, kaip gerai, jas eksponėk. Oi, žinok, mes jau turim du stakus vudo, hebra, to mes čia hotelį pastatysim. Tikrai, dabar pasakau mane, hebra. Kamilė, mes turime labai daug medžio, tai mes realiai galim bazį statyti. Ką tu manai apie tai? Ko mes negalėjom padaryti praeitą streamą, nes mes iš mėšlo statymą, atėjo kryperis susprogdinamus. Pasakau mane, davai, pasakau mane. Paramon. Girl squad. Tu čia irgi mergina? Jo, jo, aš irgi mergina. Pažiūrėk, mane. Aš tokiu languotu, dryžuotu, iškirptę tokiu papuku. Tu tokia C kažkokia. Lighthouse vienas euras, ačiū. Jo, kas jau, kažkas atsinti. Dėkui, dėkui. Pasakai. Parodai Kamilės kompą. Kamilės kompas yra. Nu gerai, dar parodom. Šitos donėtus. Va, toks, matot, tiesiog laptopas. Tiesiog kur kažkoks studentiškas. Aš realiai surprise, kad veikia Minecraftas. Bet jo, varam pas mane. Vėl kažkas neitino. Paulius Šaltupis, 2 eurai. O, geras pavadinimas, 2 eurai, ačiū. Lighthouse euras, ačiū. Labas, sveiki, dėkui, nu hebra. Vėl donėtina. Ta prasme, donėtina ir donėtina, aš nesuprantu. O čia va, don't trip, va, peršok. Kam iš tą mokinau? Ne. Du kartus W ir... Sen. Aš tau sakau, nuo praeito streamo, hebra. Kamilė, advanced. Ok, pasakau mane. O, man labiau patinka šitas spalva. Matai, kad čia tokie biški, tokie tamsesnė, o čia tokie žalesnė. Greenish? Jo, jo, labiau greenish. Labiau. Žiūrėk, šitą nes. Pala, aš tau biški painkrysinsiu šitą šauną. Pažiūrėk, Kamilė, ką aš tau padariau. Tai? Nieko nesupratai. Gerai, pasakai mane. Tai žiūrėk, realiai ieškom vietos atit namą. Hebra, neitina. La, paim krivytis, nes maistas visą laiką yra gerai, aš kaip suprantu. Hebra, man atrodo, mes jau progresuojam ir man atrodo, mes sugebėsim pastatyti beisą. Va, Kamilė užžudo. Pasakai mane, Kamilė, pasakai mane. Vėl, Hebra, sakyk Kiunis. Jis atsitė 2 eurus, Lukas irgi atsitė 2 eurus. Kiuniai, tu man atsitė 2 eurus, aš pasakysiu tavo vardą. Dėkui, Hebra. Žiūrėk, čia ežiriukas, atsargiai nenukrisk. Čia žiūrėk, keivas, ežiriukas, viskas viename, lava šalia, bambukai. Dude, man visai nebloga vieta atrodo. Žiūrėk, kaip čia dega viskas. Pažiūrėk. Okay. Mes čia pradėt mirim, lol. Aš siūlau čia statyti hatą, ką tu manai. Da. O tai buvo ant šitos salos, vadin. Va čia, šitą salą padarom savo hatą, ne? Da. Davai, super. Davai, tai žiūrėk, aš iškalk šitą medį, gerai? Iškalk šitą medį. Lauk, aš tave pamečiau, kokį medį. Supratau, ten prie labas kažkur, jo. Iškalk tą medelį. Aš pasirūpinsiu, išvalysiu biški šūdus ant žemės, kaip sakoma. Aš ir turiu šunį vardu Ogis, o kokia tavo šuns veislė, koks jis mažas. Gal jis toks mažas, jis lėliukas, 3-4 mėnesiai, hebra. Ogis vardu Ogis, trumpa plaukis britų, ne? Kaip ten, kažkaip tai vadinas. Britų. Jo, jo, čia cat cam hebra buvo katinukas, tai negalim jo reipinti, bet bus dar, manau, tikrai. Galit Ogį parodyti labai prašau, jau buvo. Medį iškirsto. Šiaip super. Parodykit kačiuką. Hebra, baigit spamint, jau buvo kačiukas. Bus kačiukas, bet suprantu. Rodyk katiną gaidį. Einu rodyt viskas, atsiprašau. Katinas valgo, jisai valgo. Ogai reikia valgyti, jis irgi yra augantis organizmas, hebra. Norit kada vidysiu dronu? Realiai bus. Ne, nežinau kada, bet bus. Tai don't worry about that. Tai va, iškaliai viską. Ir dabar realiai pradėk statyt, Kamilė, mūsų namo pamatus. Mes darom big now. Jo, žiūrėk, matai, reikia praplėsim mūsų kvadratas, kad nebūtų dviejų kambarių butas. Kaip dabar. Aš tu žemės nebėčiau. Tiesiog pradėk, žiūrėk, aš tu siūlau va, tiesiog vat, pradėti, pavyzdžiui, nu, tiesiog, vat, žinai, čia bus mūsų grindys, čia va, grindys ir va šitai padarysi, okei? Okay? Okay. Jo, tiesiog išties, kokį stačiakampį, kokį dydžio, kokį tu nori. Tai va, nes iš praeito streamo man Kamilė ką sakė, kas jai patiko apie Minecraftą. Jis sakė, patiko plaut su laivu, nes galėjo nieko nedaryti. Nice, Kamilė. Ir tada jai labai patiko statyti. Nu tai va, šį kartą mes turim daug medienos. Praeitą kartą mes statėm iš miesto, tai turėtų būti čia geriau. Tai va. Tikrai Minecraft žaidė. Hebra, čia toksai gėjimas, kurį visi supranta. Jisai toks chill. Ir ką žinau, vat su jumis galima bendrauti, žinot. Nes taip jo, galima būtų tiesiog sėdėti ir bendrauti, bet ką žinau, bet žinot, kažkoks gameplay vis tiek jums biškai įdomiau, didesnis entertainmentas, tai kas jam parašė, baik. Tai va. Kodėl tu per Minecraft merga? Nežinau, tokius kinos tiesiog uždėtas kažkaip per tą launcherį. O kas negerai? Gerai ši realybė su merga? Gerai. Nu kas čia? Gerai. Kur rygai pas tėvus? Jeba, pas tėvus. Visi taip susirūpino labai norėjo, kas čia pralamavo. Aš to padėsiu kažkai, jo, maldėts. Wow, kokia teras. Taip, teras. Už kiek daugiai išnuomotum? Kur čia? Vilnius Druskininkai. Nu super, žiūrėk, kokie builderiai iš Kamilės. Time lapse reik šaukti. Sveiki.
Kartu gyvenat? Ne, mes tiesiog jin dabar atvarė. Jo. Jin pasakė trenams, kad biškį pas mane pabus ir tiesiog dabar atvarė, biškį pažaisim kartu. Mhm. Bet tau neužilgo reikės varyti, nes tai vaitau, sakai mano. Bet tu tiesiog norokios, nes mes streikime. Jums donėk, nes žmonės po 2 eurus. Hebra, dėkui. Kada suriuko trečia dalis? Matot, hebra, su suriuku, nu gerai. Su suriuku aš kažkada turėsiu... Aš manau, aš padarysiu, tiesiog aš nenoriu to rašinti, žinot, aš nenoriu daryti, kai neturiu noro. Ateis kažkada laikas, padarysiu. Bet žinot, iki tol aš tiesiog, aš nebandau su jas spausti ir daryti tokio kontento, kuri tiesiog mane spaudžia daryti. Aš tiesiog noriu daryti tai, kas yra. Man faina pačiam ir tai, kas man to momentu yra aktualu. Tai jeigu mes turim katiną, aš darysiu apie katiną. Aš susipirkau klaviatūrą, aš darysiu klaviatūrą. Ir panašiai. Žiūrėk, dabar Kamilė, aš tau duosiu kitos spalvos medį. Matai? Jo, ir padarim su kitus spalvų, bus įdomiau, žinai. Da. Tai pavyzdžiui, padaryk va dabar tokius, va, žinai. Va tokius, va, pamini. Kaka. Kaka, nu. Dabar sukriuoti. Jo, nu, aš tau, kad tik pavyzdį norėjau parodyti, okei. Okay? Tai jo, padaryk. Čia trimpi ir... Tas šviesesnis tiesiog. Va, jo, jo. Okay. Aš padarysiu mums gražų takelį. Žiūrėk, sveiki, gal galima, kad tu pasirink, gal turi idėją serverį fanų, kur tarp šiaip tiesiog pažiūrės čia. Jo, va, gal, dėkui už 5 eurus iš pirmo, nes tai 2 eurus donėjai, nu. Deja, jo, mes tiesiog kartu streaminam ir mes net kam skaitai neplanavom žaisti, bet aš tai pasiūlau, gal biškį pažaidžiam Minecraft'ą, nes biškį įdomiau tada streamint. Aš nežinau, ar mes atėję darytume fanų serverį, aš nežinau, žinau, kaip tai būtų, nes man dar neteko taip daryti. Bet, why not, gal, maybe, jeigu Hebra taip norės. Maybe. Ką mes tikrai ateitie norėsim daryti, kad, pavyzdžiui, žinot, jūs galite donatinti ir atsiranda neskryptis už gal ir panašiai. Bet kadangi man dar nėra tokia experienced, todėl biškį dar noriu chill, kad mes tiesiog dviesi, žinot, vanilla, Minecraft'as be jokių modų ten ir panašiai. Nes kadangi dar Kamilė beginner, bet jūs žiūrėkit, nieko nestabdo, stabdo, stato 3 kambarių būtų, maladies. Eisi CS. O kur mūsų bus čia duris, ne? Tu nuspręsi, tu mūsų interjero dizainerė. Taigi stumdim sofas, pas mus irgi čia realybėj. Aš uždaužysiu šips, padėsim lovas, super, vapšė. Editinu per premjerą, gaming channel. Ne, jeigu labai daug gaminčiau ir jeigu tai būtų, nežinau, trūkdis. Tai jo, bet žinot, čia streamai nebūtinai yra gaminimas, kam net neįdomu, gali prisijungti ir mes tiesiog pabazarinti su jumis, žinot, spending a good time, nes jeigu jums, nežinau, vienišo, gali prisijungti ir pasibazarinti kartu. Ką manai apie NFT? Jo, žinokit, daug manęs žmonių rašė. O čia, a mūsų bus 2 durų ar 1 durų? Kaip pasakysi, galim 2 durys, kadangi 2 žmonės, žinai, daugiau mūsų. Tai žiūrėk, aš siūlau tau dar aukščiau padaryti, nes reikės klubas padaryti. Jo. Nu, aišku, sėkmyti streamiai ir vėl 5 eurus šiogas numetė. Čia skur norėjo kartu pažaisti. Dėkui, wow, kaip sakim, dėkui. O kaip man čia padėti? Dėkui, tikrai. Kaip man padėti čia? Kaip čia padėti? Va, ai, tai žiūrėk. Žiūrėk, mokinau, pasiūrėk, mokinau. Jo, tai aš to padariau dabar tos laptukus. Aš nežinau, štai. Aš neturiu tiek daug šitų. Ai, tai aš to dar išmėsiu, žiūrėk. Pasim, pamini? O, žiūrėk, matot, Kamilį jau išmoko. Ir anksčiau aš jį išmėsdau, jin tokia, ką man daryt? Dabar biški, labiau bigrain. O šiaip girdi Minecraft'o, ne? Garsus pasai. Ok, super. Man biški valgyti reikia, tai aš einu. Padarysiu mums iš karto... Vakarienė? Jo, vakarienė. Šiaip dažniausiai Kamilė daro vakarienės, bet šį kartą aš padarysiu vakarienę. Koks daryti... Kada darysi fan meetup per Minecraft'ą? Lol. Ką žinau, idėja. Aš nebuvo kilus mintis. Atsiuntė Jonas. Jonas atsiuntė eurą. Ką reikia sakyti Jonai? Ačiū Jonai. Ačiū Jonai. Dėkui, tikrai. Fainai, hebra, tas supartas. Gerai, jau mums reikia furnasė. Padarykite ir matysi savo namą, kur gyvena dabar. Aha. Nu čia kitą kartą, žinot, pačiam pirmam namą, nes Kamilė patį pirmą namą stato, tai tegul būna basic biškį labiau. Kur katė? Katė... Miega. Jo, katė miega. Katė nemiega. Bet hebra, parodysim biškį vėliau, tiesiog nenorim labai reipinti. Keistas vaizdas, tiesiog, nežinau, pasikeis rezoliuciją, išjungi internetą. Ai va, apie NFT nepasakiau. Toj, aš žinau, kad nieko nesupranti, kas tai yra. NFT hebra. Aš pats tiek nesu įsigilinęs apie tai, kad pradėti investuoti, ar ten nežinau, kur savo, ar ten panašiai. Aš nežinau, aš dar kažkaip labai nepradėjau domėtis, nors reikėtų, kadangi tai, man atrodo, tikrai yra the future ir tai bus aktualu ateityje. Aš nežinau, aš sakau, nelabai turiu nuomonės ir kai manęs klausia, kiek ar turiu patarimų, bet aš žinau, kad aš nesu toks pasidomėjęs, kad kažką galėčiau normaliai patarti. Kaip tu toks apšvietimas? Visai nice, ne? Reikia stogo. Tai gerai, padarysime. Dabar žiūrėk, padaryk workbench, pamini? Workbench. Darbastelį. Darbastelis yra toks nedalykas. Iš medžio? Jo. Tiesiog 4 padaryk. 4. Ups, 4. Mhm. Ką tik mačiau, kad nušoko nuo sofos. Nematei. Ogi, nešokinė. Jo, jis dabar atsigulė savo tą namelį tokį. Va, ką per vlogą nepasakiau, tai mes nupirkam katino namelį tokį. Iš 5 eurų. Nors jie kainuotų 200, mes... 200. Jo, 200, mes iš 5 eurų randam kažkur irgi Lietuvoje.
kiek streamas, tai kad kaip, kaip žiūrėsim, žinot, tiesiog. Čia laikam pašau. Kaip žiūrėsim, kada mums, kad mes kaip pavarsim. Ne, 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 tu. Ne šitą. Va, va, šitas, jo, šitas. Ir kitą klavišą reiks pavarsim. Aš spausiu. Kamilė, aš laukiu. Mes nevalgysim, kol nepadarysim. Kitą klavišą. Ne, ne, tu kiu, išmeti. O žiūrėk, pamėnės statyti bloką. Tas pats kaip, jo, va, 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 šamonė. Tai gerai, dabar žiūrėk, žiūrėk, rodys, kaip duris tau gamint. Tu, kadangi nežinai. Žiūrėk, kaip duris reikia pagaminti. Logiška, kokias duris yra? Jūs tiesiog stačiakam, pasini. Žiūrėk, paimė. Tris duris. Tai prašom, eik padėk. Bet tai čia, bet čia vien. Ne, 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 čia tiesiog padėk, pamatysi. Padėk ir pamatysi. Tai va, vienas čia. Tuo jaus, kepu maistą. Žemos, vienas, tai padėk antrą, tu tai dar dvi. Ką reiškia žemos? Tai žiūrėk, šauni. O. Nu, gerai, aš negražu, aš galvau, kad gerai atrodo, sorry. Daug aš pakei... Jo, jo, patik medelį tiesiog. Ir va, kita klavišė, atsidaro. Galėsim zombi leisti, tai leisim. Nereikia mums zombis. Nu, kita, ten turi žiūrėt. Supranti, turi žiūrėt. Žiūri, aš ten. Ne, va čia. Nes tu į kosmosą bandai. Jo, jo, supranti. Nu va, super. Mums reikia stogo. Stogo reikia, nes vorai gali užlipti, pavyzdžiui, lol. Tai žiūrėk, kol kas pasidarom laikinus laiptukus, pro. Aš siūlau dar, žinok, vieną aukštų, tipo... Tokio. Jo, jo, tokio to galim. Tai dabar žiūrėk, uždėk tiesiog. Da, da. Uždėk va šitaip tiesiog. Aš propo. Ne, ne, jis tiesiog su amin čia gali, matai? Ne, aš norėjau virš pat. Dėk, dėk. Gerai, Marik maistu, nes aš jį mirštum. Ką Hebra rašo? Kodėl sukatino žvairas? Ne žvairas, o sukatino. Aš irgi nesupratau, kad jis žvairas. Aš nežinau. Jis ne žvairas. Nu, bet jeigu mes ne vienas sakom, kada BMW update'as ar drono video ir sėkmės toliau. Drono video bus, tik nežinau tiksliai kada. BMW update'as, matot, su BMW nieko naujo nevyko. Labiau su bitriu visokie prikoliukai vyksta. Bet nežinau, tai žinot, tas paimstas yra toks, kuris ten pats paskutinis update'as buvo toks, jis dabar yra. Tai nežinau, bet galėčiau kažkokiam vlogui tiesiog paminėti. Bet ten nėra labai kažkokio special dalyko, kad update, žinot, todėl nieko ir nedarau. Tai va, kodėl ne Minecraft su fanais? Šiaip, Kamilė dar nėra tokia experience ir aš nelabai žinau net kaip tai padaryti. Ir nu žodžiu, tiesiog žinot, kodėl. Tai va, kaip namelis mūsų? Pažiūrėk. Pažiūrėk, kaip išišas jį atrodo. Nu va, seksi. Seksi namelis. Nu va, super. Pažiūrėk, kaip tu sekas čia. A, normaliai. Nėra būtina, bet uždėt tam, kur tai dėti. Bet tai visiškai tiesiog išvaistinė būda. Bet nu gali dėti, jau. Gerai. Ne, aš tau iškasiu tiesiog. Neturi planų pradėti daryti podcastą? Welcome, mylė, interested. Gal ir turiu, tiesiog tai... Aš manau, kad kažkada tai bus, nes aš vis tiek kaip pats, kaip žmogus, turiu ką pasakyt, manau, nu, biškai fleksinu, ale, nežinau, kaip kitai pasakyt, aš esu įdomus. Nu, hieba, jeigu 66 tūkstančių subscriberiai per metus ir jūs mane dabar žiūrit du iš tokių žmonės, man atrodo, aš kiek esu įdomus, nu, sorry, aš nepreginu, kartais faktai yra faktai. Ne, nu, gerai, būtų faina invite'inti kažkokius žmonės, Jo, podcastas kažkada, manau, bus. Tiesiog nėra dabar, kad aš planuoju ten, nežinau, kitą savaitę ir panašiai. Vis tiek yra, tarpsime, gerų podcastų Lietuvoj, bet, jo, manau, kažkada bus. Tiesiog nežinau, kada ir nežinau, kokiu formatu, kuo aš įsiskirčiau, nes tikrai norėčiau kažkaip, gal, nežinau, kitaip padaryti. Tai va, tai to tokie dalykai. Labai įdomus. Dėkui, visi. Parodykit katinuką, vėliau parodysim, dabar ne, ne, nes jau rodėm prieš kokį 2 minučių kebrą. Jo, jo, jis miega. Nu, nelabai tą kamerą taip toli neina. Tai atnešu vėl. O šit valgyt norėtum to, ne tikriausiai? Nu, kažkiek. Tai aš šribas padariau, eit pavalgyti. Kas čia, Kamilė, implantas? Koks implantas? Nu, va čia. Pažiūrėk, žiūrėk, aš tau triuką parodyti, žiūri. Žiūrėk, su medžiu, žiūrėk. Kas, į kokią formą panašu, jeigu aš padėsiu paskutinį? Kėdė. Kėdė. Kamilė, ne Minecraft ir Hebra. Kėdė, laiptai. Ir pažiūrėk, pažiūrėk koks. Man tai čia kėdė. Beautiful. Žiūrėk dar. O, hebra. O, Marija, nulip. Nu, negi, ne, gražus namas, gražus. Jo, tai čia tas, kas čia vyksta? Ai. Aš ne tą pusę užsidėjau. Jo, ir aš nesuprantu, nukritai vienoje pusėje, žiūri kitą pusę. Kur langai? A! Kamilė? Įbėgai, be jokių komentarų. Oi, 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 zombis, užėk, užėk. Oi, oi, oi. Taigi ką, home tour, sveiki fanai. Čia fanai. Čia fanai, kodėl dažai fanai? Oi, oi, mūsų PvP. PvP monstre. Kod su to vietai? Malvėts. Monster Hunter. Nu, žiūrėk, mūsų hatų, super. Padaryt. Taip, pamėk kaip skrynę padaryt. Pamėk kaip skrynę padaryt. Šitą? Skrynę. Ne, skrynę. Tam ten rutuliuką padariau tam. Nu, gerai, aš padarysiu lau. Aš turėjau Kamilį daug darbą. Žiūrėk, skrynę padaryt. Ir žiūrėk, skrynę. Opa, šaunin čia, pavyzdžiui. Ir galėsite, žiūrėk, tau nereikia kažkokių šūdų įsidinti, bet tau vis laik nieko nereikia. Gerai.
Lietuviškas Jozas Rogan. Jo, jo, jo. Ignelį, dude, aš Joe Rogan žiūri, man jis labai įdomus ir aš tikrai labai esu inspired juo. Ir realiai mano kontentas yra kitų youtuberių projection mano akimis, žinot. Aš žiauri daug amerikiečių youtuberių žiūrėjau prieš pradant YouTube'ą ir galim sakyti, kopinant juos, aš atradau save. Tai va. Tai va. Marti užsiemi sportu? Yes. Yes, yes, yes. O kaip Kamilė? Ne. Kaip anglį daryt? Jasno. Anglį daryt, anglį reikia iškasti. A, reikia. Arba galim sudeginti žalią medį, ne šitą. Jie turės ir jas. Nežinau, kaip patogiau. Jeigu nori, davai, vainam, einam į keivą. Matai, kas yra keivas. Ola. Žinau, kas yra keivas. Ai, okei. Okay. Einam į ola. Tai žiūrėk. Kaip anglį daryt? Jo, visur, grįž namo. Laikau, aš žinai, mes mirtume, mes neturim lovų, mums reikia kažko, nežinau, ką daryti. Atsiuntė, žiūrėk, atsiuntė Domas 2 eurus, ai ne, atsiuntė Mako, atsiuntė eurą per super chatą. Dėkui, Mako, palauk, tu čia... Mes langų neturim. Ką mes neturim? Langų. Langų? Jo, langus pasidarysime iš smėlio. Žiūrėk, gali smėlį stėti, įteginti, o prisimenu dar, Hebraš Pro. Prodikit, ogi bus, ogis bus. Marti, labai gražus namas, va, girdėjai. Kebra, sakyk Kamiliai, čia yra lapnų, kas čia per implantas? Kamilė, kažkai sakiu, kalbėjome apie tai. Vis tiek neklauso. Dėtų savo, svarbiausia vieno, žinai. Vapščia, nei ten turėtų būti. Nu va, normaliai. Toks kauzi namukas. Trijų kambarių. Kada knygų apžvalgas? Va, va, knygų nebeskaito jisai. Nebeskaito. Nu jo, biškis sustojau, sorry. Nu. Kebra, žinot, pas mane toks būna sviravimas. Aš, pavyzdžiui, vienu momentu labai daug klausiau podcastų, tų pačių Joe Rogano, arba klausiausi visokių lektorių, kaip ten vadinasi, žinai, kaip valandos mokymai, kaip vadinasi, paskaitos, ane. Klausiau visokios paskaitos apie marketingą, panašiai, vienu momentu labai mokiausi, ir tada nusileidžiu ir bandau viską pritaikau, gyvenu savo gyvenimą. Tada vėl noriu mokytis, vėl pradėjau taip daryti, vėl noriu mokytis, vėl pradėjau knygas skaityti ir panašiai, o vėliau tiesiog gyvenu ir bandau pritaikyti tos dalykus, kuriuos išmokau. Nėra taip, kad aš visą laiką skaitau. Todėl galim sakyti, man tokia pertraukėlė yra, bet aš vėl labai noriu pradėti skaityti, pavyzdžiui, dabar apie knygą apie kvėpavimą, nes nu, aš noriu išmokti kvėpuot normaliai, nes mes labai daug blogai kvėpuoja. Man tas skačiukas buvo gražesnis negu Ogis, tas baltės, taip pat baltėsnis, lol. Fight me. Kiebra, tai yra personal preference, aišku, kažkam bus kažkas gražesnis. Vėl žiūrėk, kad čiogas kažkas atsintė. Kiek atsintė? Mako, vėl atsintė. Ačiū tau. Mako, dėkui. Kur Ogis? Ogis miega, kiebra. Ogis žiūri streamą ir miega. Šiaip, tu pasiskėpės? Jo. Yes. Jo, vis tiek teko keliauti į Maltą, nu tai, žino, ten be skiepų, nu, būtų labai complicated. Bet jau vaccinated. Stabdžių kitas spalba. Video, ką aš padovanojau Kamilį Valentino dienos progą. Nu, mes taip nusprendėm, tu stalo negali, man straiškis į kojas. Mes taip nusprendėm, kad mes nieko nesvesinio Valentino progą. Taip. Ir aš galvoju, kad mes taip ir susitarėm šiaip tais. Supratau. Nu, karočia, Mako vėl siunčia eurais, jūs duojai? Ačiū, Mako. Mako mus trolina. Mako, tu savo pasilik. Mako, baig, ant ketvirto eurų nesiūsk, dėkui. Savo pasilik, sako jasno. Duok mums mėlį. Jo, einam. Žiūrėk, tu turi kirvukų, tu nepavalgius, sėdi savo alkame. Einai. Žinai, kai močiutė sako, ateik valgyt padarysiu, tai tu čia. Anglių neturi, kam tau anglis? Kad pasišimė. Su medžiu gali. Medžiu? Dėk, jo, kita klaviša. Atidaryk tą pradžią. Ką nu, furnace. Kita klaviša paspasak, va. Ir va, medis jau dėta, tiesiog dėk maistai, šildysis. Žiūrėk. Šyla. Jo, tai va. Koks to monitorius? Kažkoks Dell 27, 4 inch, 4K. Bet aš keisiu ultravaidą. O, Wiggle. Wiggle jau šisų 12 eurų. Atsiuntė. Čiakas crazy. Wiggle, dėkui. Mako vėl eurą atsiuntė. Mako. Mes tau sakėm, negalima. Ketvirta. Mako, calm down. Jo, čia specialiai. Čia kažkoks donation waris vyksta. Aš sumatys, kur donation waris vyksta. Vienas iš 10, kits 11, kits 13. Ir ten 500, vėliau 1000, kitas 2000. Zoja, tokiais daigai. Nu, čia aišku, užsienį. Džiaur. Kamilė už pysą. Oi, atsiprašau. Nežiūrėk. Nu, kai šitą baigit stumti mano panuos. Gerai, šaunam, Ola. Jeigu mirsim, mes grybai. Taigi, mes turim nemirti, gerai?
Katinas Kamilei dovana. Tu, exactly. Ai, kas am? Ne. Taip, aš leidau, aš šeimos galva leidau. Gerai, gerai, ką. Gerai, pasak mane, žiūrėk, matai, čia yra lavat, va čia apačia. Neįkrisk atsargiai, einam. Atsargiai su C. Dominikas. Pažiūrėk, kaip ten dark. Dark and nice. Man patinka good cave'as. Kaip nice. Pažiūrėk. Seni. Kas čia? Zambis. Nudauš, tavo čia dealas. Tai stovi vietoj, eik jį. Nesu pikepsiu, su axe'u, kumilė. Gerai, tu šito neuždėsiu, aš to padėsiu. Gerai, chill. Mirk. Atei, padėk man. Pavim, nedėjau, nekai nesvarbu. Gerai, palauk, kas čia yra? Ironas? Mūsų uždaužys dar. Copper. Ką iš copper? Kebra, ar galima daryti šarvus ir geresnius tūlzus iš copper? Yes or no. Mako vėl atsinti eurą. Aero tips. Palauk. Domsi 2 eurus atsinti. Mes net nepamatėm. Pažiūrėk, aero tips atsinti 10 eurų. 10 eurų. Įkvėpiai pradėti vloginti šamolis. Keep up the good work. Dude. Vat man taip fainai išgirst tokius komentarus. Aero tips. Ir dar tu neišinas. Dude, fucking ačiū tau. Man tai yra, žinot, tas geriausias jausmas, ne tai, kad kažkoks skaičiukas, žinot, subscriberis ar kažkas, bet tai grinai impact nuo kažkokio kito žmogaus gyvenimą, nuo ko jis yra man dėkingas ir jis dabar geriau gyvena ir jis laimingas, nu ir... Ne. Čia yra tas ultimatumas. Ai, neina, tai geriau net neimam kopirą, kam aš jį kasu, lol. Kas čia girdžiu, man? Čia zombis. Gerai, pasakau mane, eina nemirti. Tai, dude, era tips. Žiauri, ačiū tau ir tikrai nesustok ir daryk. What the actual F? Tu matai, kas čia yra? Man atrodo, tas, aš girdėjau kažkoks 1.8 update'as, tau nieko nesako, bet tos keivai yra žymiai didesni. Ir aš pirmą kartą matau tokią keivą. Legit, aš niekada per savo visą Minecraft gyvenimą nesu matęs tokią keivą. Basically, jeigu nukristi. Tu nerizikau, tu su shift, važiuok, laikyk shift'ą. Ir dabar greit prie pat kampų, bet nenukristi, neatleis shift'o jokis būdus. Žiūrėk, nori prikola. No! Gerai, tu būtum mirus. Gerai, kaip jums saugiai nusileist, nežinau. Pasakau mane. Pasakai mane, pasakyk Kamilį, kad nušoktų. Ai, Kamilį, nušoktų. Ignelį, ne tokia durna, dėkui. Jo, gerai. Dude, yra tik 10 eurų, čia didžiausiai donytas. Juozas dar parašė labas, kas naujo, ir atsinti 2 eurus. Juozai, nu, kas naujo, tai tavo 2 eurai mūsų kišeniai, lol, ir gerai. Čia biškai per žiaurinė. Čia toks labai... Juozai, tie pinigai eis kačiuko kupriniai, tai dėkui, kad prisidedai. Kur Ogis? Ogis miega. Ogis žiūri streamą, kaip ir sakiau. Kažkoks šūnas tėvas, man kažkaip nusileisti, aš nežinau kaip. O ten bus lūto, žinot, kažkokio? Ten bus good shit? Kamilė, ką manai? Kaip ten patekti? Nemirštant. Supranti, būtų ten vanduo, mes galėtume šokti tiesiog ir nieko nebūtų baisaus. Nu, bigi būtų. Bet kadangi nėra water... Nu gerai, žiūrėk, pasakai mane, sukavau. I have an idea. Ką tiksliai sportuoji? Ir visi toje nuės tenais, kur tu ir tas ieškos, tai gal nesakyti? Ne, sportuoju jiu-jitsu. Sportuoju jiu-jitsu, tai kovos menus. Visai labai įdomu. Labai įdomu, tai nesirauki, ne jokio. Nieko aš ten dar nemoku, aišku. Vėl porą mėnesių lankau, bet žiauri įdomu. Ta prasme, sportas yra, man atrodo, labai svarbu. Pasakai mane, čia šūnas kėvas. Ta prasme, mums reikia, va, anglis, matai jauda? Šitą va, apkakota, čia yra anglis. Mes galėsim iš visos pasiūti, mums to tikrai reikia. Tiesiog prisikasim anglės, jo. Nes mes dabar diškai nieko nematom. Jo, man labai kebras sportuoti. Reikia ir būtina, nors jau nepatinka. Bet reikia išsikrauti. Ypač aš, kai sėdžiu prie kompo, nežinau, nuo 8 valandas montuoju tą video. Tai aš neišsikraunu ir vėliau einu miegoti, negaliu užmigti kartais. Tai jau galiu užtekti, jau užteks. Ir išmes man anglį, Kamilė, aš padarysiu iš visų. Todėl sportas labai gerai, būtent tam išsikravimui. Kebra, pažiūrėk, Kamilė. Palauk, aš negaliu multasinti. Bet čia mako. O, aš pastačiau. Bet čia mako. Mako. 5 eurus. Vėl pas mako. Taip. Mako. Vienintelis Lietuvos YouTuberis, kuris žiūri. Maladės ir, by the way, nupirkit kepurę kačiukui. Kepurę nepirksime. Bet jis atsintė 5 eurus. Ir čia. Tu mani sutraiškisi. Kamilė atsisėda ant stalo ir paspaudžia standing deską, jis jai neapačia ir traiškia mano kojas. Man atrodo, kačiukas ką tik atsibūdo nuo mano to. Tu anglės neišmeti, zuiki, anglės. Aš išmečiau tau. Joda. Dėkui, dude, Mako. Seni. Kaip faina, kokie grateful žmonės, žinot. Ir man kas patinka su streaminimu, kad vat, tie žmonės, tie, kurie, nežinau, nori atsidėkoti ir, nežinau, tiesiog pasakyti labas, jūs galite gyvai su manim susitikti ir, žinot, ne tas pats, kai aš numetu Svetbanko sąskaitą į storius ir tiesiog pervedinėt pinigus, bet, žinot, gyvai pasakyti kažkokį komentarį ir sulaukti mano feedbacką. Tai man žiūri faina ir dėkui, tikrai. Gerai, varam, Kamilė. Žiūrėk, ką mes praleidom. Matai, kas čia? Ne, aš nematau. Į viršų. Jo, paim šitą reikia. Kaip nelogiška, net stovė apačioje ir taip pat pasiekė.
Jo, nu čia neieškok logos, gerai pasak mane, mes tik vėl vieną anglį radom. Gerai, čia tipo geras keivas, bet mes vėliau čia nuvarysim. Pas mane, jis biškai paeksplorint, okei. Okay. Ponas Brokulis atsiuntė 2 eurus ir pasakė, kaip sekasi, nu. Kaip mums sekasi? Ponas Brokulis, mums sekasi gerai. Brokulis, mums sekasi puikiai, dabar sėmė, mes streaminam, labai fainai, labai geras vaibas. Faina susikonektinti su jumis ir pasibendraut. Aišku, prieš kiekvieną vėl jaudinamės ir gal negal net nestreamint. Bet dabar, kai žaidžiam, jau dabar jau čia bendraudim ir taip. Žmonės sako, kokie mes faini, tai nu, čia jo, faini. Jo, mane išvadino, kaip? Jo, Kamilė sakė, užsipist, ar kad, oj, atsiprašau, taip negalima kalbėti. Tai va. Ar sakė, apčiūs, turėtum sukurti multiplayer serverį, kur visi galėtų žaisti su jumis. Aš tai žinau, jeigu mes taip žaisime tam į Craft ir Kamilė bus įdomu dar, tai why not? Kamilė! Kas? Ateik čia. Aš gu kaulą. Mes, man atrodo, galim šuniuką turėti. Jis valgys? Aš turiu tik vieną kaulą, aš nežinau, ar tai užteks. Čia nešuo. Va čia šuo. Opa, pupi, eat my meat. Dabar čia kalas, bon. Pupi? Pupi lau. Sas kitą klavišą, nedauž, prašau, nedauž. Kitą klavišą, kitą, va šitą. Ai, čia ne tavo šuo, užėk mano. Tai, sėdėt, ko jis vardu? Kebra, spėkit, koks šio šuniuko. Kebra, parašykite, koks šio šuniuko vardas. Man atrodo, nereikia rašyti, koks šio vardas bus. Man atrodo, visi žinot, koks šia vardas bus. Bet parašykite į čatą, koks šia vardas bus. Rašo Grikis. Grikis. Simba. Žiūrėk, kažkokį nesidarys. Žiūrėk, višta. Kur ta durna višta? Žiūrėk, ateini višta, žiūrėk. Trenkiu. Vastebėk. Dėkui. Ogis, Hacis, Ogis, Tiucikas, Maglosas, Baltabarzdis, Čigono meilė. Gucci. Nagas. Koksas. Vėl. Super, aš turiu šuniuką. Tau reikia ir šuniuko. Šuniuką. Bet aš kalų neturiu. Ogis, nu, hebra, taip. Ignelis raštar, lol. Čia ne rudas dobermenas Ignelį, bet tru, čia OG fanai žinos. Jo, hebra, čia patekau nu Ogis, dai. Nu, koks Ogis? Bet jo, gal ne Ogis, nes tada aš sakysiu, Ogis atsikelsta skatinant dar mūsų, tikras. Gerai, tegul būna Grykis, dai Grykis, nes... Jo, irgi. Šitą pačią vlogą, Grykis. Tai va, žiūrėk, turim greikį, turim bazę, mes jau progresuojam. Ignelį, tu praeitas streamas sakė, kad mes te progresuojam. Dabar mes progresuojam. O, dieve! Mane sėdėt. Šoklo. Sėdėt. Mane šoklo. Jis dabar pyksta pavės. Kodėl? Kur tu bėgi? Tu nebėg. Tu man trenkiai. Ir mane šuo gina. Tai dabar gal. Ką dabar daryt? Grįžk atgal, nubėgu į kilometrą. Iš kur taip greit bėgti išmokėsi pirmą? Nes tik negazdink. Man atrodo dabar, žinok, pulsta tas šuo. Ateik man tokio mėsos. Turi mėsos? Turiu. Va, žiūrėk, čia, tu čia. Kairė pasisuk. Jo, va čia. Duok jam mėsą, kitą klišą spauskim jos. A, ne, nevalgyk, duok jam. Ateik ir paspausk kitą klišą ant jo. Arčiau. Mane puola. Ne. Jisai, paukasti tave, kitą klišą spausk. Tai jis padžiu, kitą klišą. A, jo, tai viskas gerai, jis tave žiūri, kreivai, tai reiškia, tu patinki jam. Gerai, blagai, aš tas pradinėjau, nepamatėm. Mako, čia paskutinis jaunės YouTube bus sas ant manęs. Dude. Dėkui, Mako. Ačiū tau labai. Grusa, patipino prieš 3 minutės, nupirkit skaniestų kačiukų iš dupiam. Yes, nu, dar nelabai galim, nes jo. Mažuliukai dar nelabai yra. Vat būtent, žinokit, žiūrėjai parduotuvė, žiūrėjom parduotuvė į skaniestų ir visi yra gal nuo 8 mėnesių ir panašiai, kadangi mūsų dar 3 kitas. Nuo 6 aš anksčiausiai yra dar. Bet grusa, tavo 2 eurus pėm pasiliksime ir po 6 mėnesių mes pamatysime. Reikia ogio taupyklę padaryti. Ogio taupyklę? Jo, žinai, ogio taupyklę ir tipo, pažiūrėjau streamo metu visi pinigai eina ogio ir ogio taupyklę. Žinai, kaip kiūt mano? Įsivaizduok, aš vėliau padaryčiau video, ką aš nupirkau už tos streamo pinigų. Taip. Kad maždaug, ką fanai nupirko ogio. Taip. Ir realiai, fanų dalykai bus pas namuose. Taip. O dieve. Hebra, mes genijai. Jūs genijai. Pasakai mane, grįžta namo. Kur namai, tu žinai? Ne. Aš irgi visiškai nežinau. Mes į keivą... Kur mums eit? Dude, bet čia tokia gera idėja, tas mėgauta fakrimtai. Reikia toks, jis tok, counteris bus ogiui, nežinau, naujas namas ar kažkas. Arba ką net sugalvos, žinai, hebra. Galėsim išbalsuot, o dieve kaip kietai. Kur mums eit? Nu, mūsų nes... Naktis, aš bijau. Hebra, čia tokia gera idėja, mes galėks ponent girdėt on stream. Ogis, jo. Kur mes čia? Mėšlo kažkoks miestas, ne čia mes. Šuniukas, rodi kelią man. Pasku mane. Ir pozas nukrito. Kur mus eit? Du, tai čia. Aš matau, aš pas kažūnį. Aš jolą nukrito. Va, matai, tai čia. Nes... Matai, kas čia yra? Važiuok, aš to pamokysiu. Va, šitas juodas yra kažkas. Prisimni, anglis, ne? Mhm. Anglis. Stabdžius spalva nusitrynė. Aha, tai nežiūrėjau, net nežiūrėjau, bet man atrodo, kad jo žinau. Kaip ten eikime? Tiesiog šok. Tu aš mirsiu. Nu ir ką?
Va, matai pusę gyvybės, nepratai. Tai mesytė. Ai, aš pats nebeturiu karštos mesytės. Kur tu esi? Aš už tavęs. O kur mano šuniukas, baby? Aš turiu mesytės, man mesytės. Fū, lyja, tu jokauji. Gerai, va, žiūrėk, čia yra anglis, matai? Iškask anglį, o čia, žiūrėk, čia yra iron. Čia yra, žiūrėk, kaip lietuviškai? Iron. Nu kaip tas sidabras, va, sidabras, sidabrinis, nereiskai. Sidabras, tai tu pasiimk anglės, aš paimsiu sidabrą. Mako, koks jausmas, kai viens su pusė štukių žiūri streamą, klausia Mako. Pameluodamas, kad tai yra paskutinis donėjšinas, nes jis jėl donėjšinas. Mako, dėkui, seniai. Koks jausmas, kad tu žiūri pusantų tūkstančių žmonių. Bet kaip, tai nesijaučia, žinot, tu atsipalaiduoji, tiesiog bendrauji, ir aš atrodo tiesiog bendrauju vat, su jumis. Ir tai yra tik viena kamera prieš mane, ir aš nelabai suprantu, kad čia yra pusantro tūkstančių žmonių. Tai vat, aiva geležis, sako, o nesidabras. Jo, visiek, ne visi taiso. Hebra. Atsiprašau. Nu čia hardboy minecrafteriai, jo, jie žinos, jie maldės. Vat aš tam turiu čatą, kad paklausti. Šito dėjimam, nes visi sakė, kad lievas, paskui mane. Einam čia. Aš nežinau, kur mūsų namai kalimus. Reiks surasti mūsų trijų kambario apartamentą. Gal nėra, pažiūrėjau. Žiūrėk, tu čia buvai. Ai, bet čia dabar kaip bėgai nuo šūnio, ne? Tai greip, paskui mane. Lip. Palauk, pastrauk. Va. Tai karo, čia ieškam namų. What the hell, kaip mes pasimėtėm, aš nesprantu. Pala, aš matau šviesą. Tu tik ne manęs nepamėsk, jo, paskui mane. Čia matau šviesą. Tai gal čia šviesa. Čia torčas padėtas, mes čia kažką reikia darėm. Okei. Okay. Sargiai žalis. Ai, jie prisiminu. Pamenu, mes čia bazarinam su Hebra. Va čia jam. Sėki mane, ne? Jau pasiklydo, panelė. Užstrigo po medžiu, dai paskui mane. Nu tai virš savęs lapas, reikia nudaužti. Paskui, ai, nu Kamilė, šuniukai sėdėt. Kodėl tu mane daužai? Sėdėt, sakau. Mane šuo, puola, mane valgo. Bėgtų. Suvalgyk mėsą, tu hylinsis. Pažiūrėkit čia. Mako. Čia jūsų 830 euros. Kiek iš 3 eurų, nežinau, ar pažiūrėsiu. Dėkui, Mako. Tokia mėsa. Patarimas plank, nukirpt nagus, bet atsargiau net iki šaknų gali veterina. Žinom, kaip kirpt nagus, ačiū už rūpestį. Mane tavo šuo valgo. Sėdės. Tokia mėsos dabar, kita klaviša. Suvalgiu, tu mirsi. Aš noriu mėsos valgyti. Durinelė. Matai dabar gyvinės. Aš suprantu, kad jis įtas. Dvi gyvybės, čivakui. Pažiūrėk, kas čia. Mėtosi tavo. Ko tu čia urzgi? Koks jau vardas? Griki? Pucukų. Kur kačiukas miega, jau vardas? Miega kačiukas. Mėtosi. Nu gerai, ša. Pucukų. Gerai. Nu jis mane puola, Marta. Viskas. Griki. Buvo malonus ten. Buf. Ne Wolf, o Griki. Paskui mane. Einam. Pėk. Ne ten pusė, kur tu pėdė. Paskui mane. Jo, eik ten. Dabar paskui mane. O čia. Tiesi. Čia. Paskui mane. O dievo mus šaudo. Paskui mane. Čia. Paskui mane. O dieve, ne. Paskui mane, čia vėk. Čia, šokinėk. Tu mirsi. Bėk tiesi. Bėk, jo. Mane šau. Mirsi, palauk. Aš jaučiu, kad aš... Stop, kur tai? Čia. Čia, va, bėk vanį. Šok vanį. Ir plauk tiesiog. Plauk. Tiesiog chill ir plauk. Nežiūrėk atgal. Dešiniau, Kamilė, dešiniau varyk. Kamilė, varyk dešiniau. Maladies, pažiūrėk, kas jūs esi. Kas ten toks? Varyk tiesiog čia. Ne, čia. O aštunkojas, jis išėl. O dirbti ten daug. Palauk. Tiesiog plaukim ir būnam... 10 eurų kažkas anote. O dieve, čia o, visi myli on. Palauk, 10 eurų kažkas. Aš paskesiu dėl šito dinešino. Betonas. Betonas pasakė, hei, jau yra sitė 10 eurų. Ačiū. Nelipti ten. Nelipi. Batonai, prašau. Ačiū tau labai, tu prasme. Sėmė. Kokia kata veikslė, Britų trumpaplaukis. Britų trumpaplaukis, jo. Ir dar atsiuntė 1x 2 eurus kačiukui parašė. Dude. Mūsų kačiukas. Mūsų kačiukas. Fucking rich. Mūsų kačiukas karjerą turi. Hebra, visi nori pamatyti, bet nieks jo nematos. Įsivaizduojat, koks jis famous. Džia, tik čia, šito kampo, jo, paskui mane. Kamilį, vienas su pusė gyvybės. Marta žiaurus. Kindakiutė rašo, kindakiutė. Čia irgi, žinai, kad OG fanas. Gerai, tu turi? Valgyti kažką. Tu neturi, žiūrėk. Aš big brain. Tu tik romys.
aš kokį nuo to fūdo, pasims iš ten. Gerai, ir padėsiu. Nu, kur aš skęstu? Ką ką radau? Jo, tai palauk, 10 eurų, 10 eurų čia. Nu, kur tu skęsti, neskęs, prašau. Va, valgyk maistą, tūlė. Įdėt. Va, po to, va, pasimt. Jis kūkina. O tonui, 10 eurų. Ačiū. Jukai. Koks Mike parašyta description'e, Hebra, parašyta description'e. Jisai wireless, taip kitko, įsivaizduojat? Va, matot? Čia viskas, kas yra. Aš padarysiu video, kai jį tai pamatysit. Gerai, pasakai mane, dabar sės čia. Sėdam čia. Surasim namus. Sės kitą klavišą, prisimini. Čia, žiūrėk į jį. Jisai? Nu. Kindakiutė. Va, sėdėk dabar. Koks jūs būti tėvų? Traškučių su pienu? Tėvų. Ai, dabar Hebra, žiūrėk. Oj! Ola. Kaip toli namų buvom, lomau. Hebra, dabar žiūrėkit, klausimas jums, Q&A, ne Q&A, jūs turėsit pasakyt taip arba ne. Ar sveika yra duoti kačiukui pieną? Nu, varkit, visą gyvenimą, tiesiog maitinti pieną vietoj vandens. Kaip sakai? Nežinau, jo, bet Hebra nežino. Taip ar ne, ar sveika tiesiog maitinti, pavyzdžiui, savo katiną pienu, kaip ir multikus būna, žinot? Nors jie metai, ar ten 3 metai, ar sveika yra, pasakykit. Bet žiūrėk, visi žino, lamau. Lip, Kamilė, lip. Lip. Palauk, bandau. Lip, shiftas, pas, shift. Va, eik namai. O, dieve, pagaliau. Ne, bet žiūrėk, visi žino, what the hell. Šaunuoliai, 10 balų. Teisingai, ne, negalima. Teisingai. Kamilė, paaiškinsi, kodėl negalima? Todėl, kad piene yra laktozė, o katės labai blogai virškina laktozę ir pas jos neišsiskiria, augant metui neišsiskiria tas šitas fermentas, kuris skaido laktozę. O kas yra fermentas? Nesigilinu. Esmė tame, kad pienas nėra gerai, nes pradėsisim, kas vem? Nes virškinimo sutrikimas. Jo, čia multikai, fake, ok? Multikai, aš noriu iškepti. Ne, nes atsiras kirminų, jau. Ką, nežinau. Mako vėlas net daurus prieš minutę ir pasakė, Mako. Kaip Martas per video sakė, kačiukas investicija. Teisingai. Bet realiai, ta prasme, žiūrėkit, mes investavome į kačiuką, 300 tram, ir dabar pabiškiai atsipirginėjo. Per pirmą streamą, kiek mes jau vis nutrovė, 30 eurų. Tai va, per 10 streamų kačiukas atsipirks ir toliau tik į pliusą. Ne, tai aišku, tarsi man Hebra. Katina. Tai buvo labiau emocinė investicija, žinot? Tai buvo labiau... Tiesiog nes mes norėjom. Kiek čia galima lyti? Ai va, Wezer išjungiau. Super. Gerai. Ai, mes turim Vilnos, kad lovą padaryt. O, bet aš turiu anglės. Ar neturiu? Vieną anglį aš turiu. Taigi aš turiu, man atrodo. Tu turi anglės? Taip. Oi, ne anglės, o dieve, geležies. Aš turiu... Ką aš vieną anglį? Kas tol paprasiu? O dieve, gerai, pasišildo mėsytis vėl. Sigeriam, nori arbatos, čia yra arbatą. Ne, aš noriu vandens. Ne, no. Hebra, reklama, dėkui šuga. Sponsoriai. Nesponsori namus. Sponsoriai. Reportam visi šugaro, kad nesportinkai reikia. Jūs abu žiauri cute. Čia man buvo želvytė. Kiek išstreama pinigų? Nežinau, nes Hebra neskaičiuoja. Tik donate nuo Hebra. Jūs labai gražus. Ačiū. Jau, Hebra. Thumbnailas. Kur kartinas. Hebra, nu, žiūrėkite, parodžiu aš kaip jį žiūriu, pradėti streamą taip pat darau. Geras labai triukas. Tiesiog pasididi savo iPhone 13 Pro Max ir viską matai visus komentarius. Labai nice. Jo, galiu parodžiu setupą, kol mes čia namuose čilinam. Žiūrėkite, setupas. Ta kamera tiek. Biškinė neįsitraukti. Padėsiu, kad įsitrauktų. Nes aš čia, žinot, cable managementą padariau ir čia nieks nenori. Opa. O, biškiai geriau. Sveiki, jūs atvykite į mano vlogą, šiandieną namų turas, gerai ką. Žiūrėk, matot, mano main PC ir va, čia jūs, čia mano nuėjo pelyti lol apie kurią darysiu video, tai čia biški lykas, bet nieko, čia Kamilės sutipas, MC, čia Kamilė va, ir matot, ten atva katino namelis, tai jis ten miega ten tam namelį, tai jis dabar chill, bet kai jis atsikels, jau, gal parodysim, bet jis kai miega, tai miega ilgai, tai pažiūrėsim, tai va, tokie reikalai, čia žiūrėkit, šviesą pasidaręs, kad apšvietimas būtų. Arbatą sipinu, tai va. Taip ir gyvenu. Tai dabar pasižiūrim, ar tikrai uždėjau kamerą. Jo, viskas super.
Oi. Privacy, viso gero. Gerai, gerai, ką. Tai va, Kamilė baigė laifinti. Atsiprašau. Mūsų žiūri 1500 žmonių. Palauk, va, geriau. Va. Tai super. Tai va, parodė kačiuką, kačiukas mėga, hebra. Darysit kokį nors, bus. Tarsi, yra tiek daug dėjų, žinot, pasigyvenint. Jo, bet mes bus. Nieko nepadarom. Bet bus, bus, bus. Dabar žinot, kačiukas, su to reik susigyvenint. Tai va, kiek to metų klausiu dėl draugės? Jasna. Draugė nori... Sas draugė, sas biškį? Sas draugė. Aš biškį užimtas. Kita draugė turi. Nu, ai, jeigu. Žiūrėk. Žiūrėk, Emilio draug. Tobulinu. Nu. Kodėl taip kreivai pasideda? Hebra, kaip padėjo normaliai? Labai suprantu. Kiek už nuomą mokat? 500. 500. Solid 500. Opa. Hei, Martai, gal turi playlist Spotify? Nelabai, Eli, neturiu. Sorry. Bet, jo. Mano toks choris nėra labai, žinot, kažkoks amazing. Aš jau klausau popsą ir man patinka, tipo, aš dainuoju, man smagu ir, it's what I like, you know. Kamilė, čia ką aš darau. Čia greunu, ha. Negreunu, pažiūrėk, kas čia vyksta. Renovacijos. Lyja čia. Čia vyksta remontas, kapitalinis remontas. Čia lyja. Dalinė apdaila čia vyksta. Lyja, tai. Aš einu kokių karvučių padaužysiu. Davai, šaunuolė, tik neužsimušk. Neužsimušk. Iškepsiu vakarienę. Dėkui, va, teisingai, taip ir Minecraft'ą reikia žaisti. Man iškepsiu vakarienę, aš tau kirvuką atnešiu galingesnį, kaip sakoma. Nu jo, teamworkas. Kiek jūs gyvenat kartu laiko? 3 savaitės? Ne. Jau ilgiau? Mažiau. Savaitė gyvenam ir ką ten turim valandą? Daugiau savaitę negu savaitę. Jo, Hebra, mes nedaug, realiai gyvenam ilgai. Aš šiaip atrodo, kad ilgai, žinai. Jo, tipo, mes... Ne, tu atrodo, kad ilgai, bet neilgai. Ne, mes jau vienas greit per kitą pripratom. Ir mes žinojam, kokie mes esam prieš išsikraustant. O dažniausiai būna atvirkščiai. Žinai, išsikraustai ir tada tik tas pamatai, kas iš tikrųjų žmogus yra. O pas mus tai visiškai nebuvo. Tarsi, aš tikėjausi, kad kažkas išlys, ko Kamilė gražiai nesitikės, ar ten dėl ko mes pyksimės, bet, nu, nemėtų oškonių, nebezdu, nešikų ant žemės, nu, tipo, žinot, normalus mes žmonės. Bezdu aš, visi bezdu. Mums Vilnos, sakė, reikia jo. Vilnos reikia labai. Va, aš Vilnos per mėsų. Maladės, aš jas nematau, bet maladės. Vilnos reikia tikrai. Outside. Tikrai, tikrai. Vilnos tikrai reikia. Čia, bet čia neblogą hatą mes jau turime. Man patinka, kaip čia viskas eina. Kokia tėvų reakcija buvo, kai pasakėt, kad gyvensit kartu? Ne, viskas labai. Kažkaip ne 15 metų. Nu jo, taip, jau kebra, mums 2 metų. Kaip tik toks buvo, kad jau... Jau tipo, gali daryti. Tiesiog tikėjasi, jo, maždaug, o. Pagaliau, žinot, nebuvo toks. Jau. Aišku, vis tiek, mūsų abiejų tėvai nėra abusive. Nu, Kamilės žiauri abiejų. Nu, Tapasme, visi tėvai, mūsų abiejų tėvai normalūs, kad nieks nedarėtų mūsų išvaryti, todėl viskas labai gražiai ir fainiai buvo. Tai vat, jo. Nu, kada pradėjai šiandien Minecraft'ą žaisti, tai kad ta pastinimo pradžia yra tiesiog atsisuk. Nu, come on, big brain. Marti, gali pasakyti, jau. Negaliu. Už eurą pasakysiu. Aš sell out, let's go. Plak, kažkas dėl to nieto, vėl nepamatyčiau. Jo, maka tik tais, maka tik neįdėjau. Teisink, kačiukos sėdėmis tiesiog. Čia kol kas Martai su laiku ateis, bet viskas sok. Ai, taip, kad nesipykstam, lol. Man tai yra juokinga, žinai, kai sako, kad kiekvienai porai priklijuoja tą patį stereotipą. Jeigu jūs gyvena, visi, kas ale gyvena kartu, ten po pusės metų išsiskiria, nes taip, bet visi yra žmonės skirtingi. Tiesa. Tu negali visiems priklijuoti to patį. Žinai, aš tiek suprantu tą faktą, kad tiesiog gyvenimas vyks. Kad kažkas pasikeitimas yra ir neįmanoma nesipykti. Ir mes pykstam, jeba. Bet tikrai ne iki muštinių rėjimus ar ten nekalėjimus maitų. Ne, jokių smurtų, nieko, prasme, viskas labai būtų. Kur tu? Aš darau renovacijos antram aukštėje. Aš turiu mėsą iškepiai. Mėsą iškepiai? Yes, sir. Maladės. Ir kiek Vilnos turėjai? Kas ten? Aš nukritau ir įsigandau. Kiek Vilnos turėjai? Aš paminėjau mato vardą ir pažiūrėk į čatą. Pažiūrėk į čatą. Ai, ne, aš turiu plunksnių. Pažiūrėk į čatą. Mako nestabdo, čuoks. Dėkui, Mako. Aš turiu plunksnių, nebaugus. Mako, top donations of today. Turi plunksnių? Jo. O tai Vilnos negavai? Aš atrodė, kad... Baltas blokas. Tu žudėjai Vilną. Aš... Va, trys turi. Čia. Ne, eik pagaminti lovą. Kaip? Kaip lovo atrodo? Čia eina medis ir eina Vilną ant viršaus. Nu, da. Tai padaryk. Da. Crafting. Labas, Marti ir Kamilė. Sveikas, Lukai. Hai. Sveikas, Lukai, gameri. Labas. Sveiki. Kaip atrodo lovo? Padėkau. Viena valanda streamė ir jau neblogas procesas. Exactly, pažiūrėkime mūsų namą. Nu, kaip,
Kaip lova, tai aš tau sakiau. Nu jo, bet... Žiūrėk, prisimini, į apačią ir va čia, tipo, man trūksta vieno... Bet tai čia nelogiška visiškai. Nu, kad nelogiška. Nu, pakomentuok. Nu, visiškai nelogiška. Nu, kaip nelogiška. O tai kodėl ne, va, taip va ir čia tada šiek tiek. O kam čia dėti viršų kažką? Nu, tai tada didelė lova. Kam didelė lova? Pas mus tiesiog, va, su patalais jau padaryta. Boy. Kur mus tai lova? Tai pasakyk. Ką tu čia per laiptus prisitėti? Normaliai, tai laiptus kažkai yra. Davai mūsų laubus palaiptis. Tai žiūrėk, dai, va, va. Uu, kaip čia kauzy. Ei, biškai suvainu. Pastarai. Kaip sugalvojat nusipirkt kačiuką? Oi, labai. Nu, sakyk, kad... Kaip sugalvojat nusipirkt kačiuką? Atsikėlėm ir norim. Mes jau prieš įsikraustant žinojom, kad mes esam gyvūnų žmonės, mes norėsim kažkokį augintinio. Aišku, mes negalvom, kad taip greitai. Nu jo, ir aš negalvom, kad ta diena bus ta diena, nes sakau, ta diena aš nesakiau Kamilijai. Nu, gal ne šiandien, taip, aš suprantu, kad mes norim, bet gal ne šiandien. Mirė, šiandien. Aš toks, nu, aš pat esu spontaniškas žmogus, taip, aš daugiau sakau taip, negu bandau ieškoti atsakymą, kodėl ne, todėl taip išėjo. Per kokią programą streaminį OBS studiją. Kačiuką parodė, kačiukas miega, hebra, čia būtų reipo. Mes nereipo. Nedėk birčio. Neįtų, birčius geras. Domai. Padarykit video, kaip darot eksperimentus. Kokius eksperimentus? Nu, tai su kačiuku, ne, ką. Ką žinau, bombas visokios, petardas. Martai, galiai nesunku atsakyti man į FB arba į GG nutę. Atrašyk, parašyk, Lukai Gaming, parašyk. Parašyk. Hebra, aš šiaip visiems atrašau Instagram, bet jeigu būna tokie klausimai, kurie pasikartoja, pavyzdžiui, su kokia programa tu montuoji, nu aš, tai yra YouTube'ai, tu su gali parašyti Martas editing ir išmestau video apie montavimą ir panašiai, ar būtent būna, nežinau, kaip sekasi, nu hebra, tokius klausimus, nu žinot, vis laiko atsakymu, kaip sekasi. Gerai. Nu tai ir vat būtent, ta prasme, aš dažniausiai atsakau klausimus, kurie nors nuoširdžiai, tu klausi pagalbos ir tiesiog aš nuoširdžiai tu dar padedu, tikrai, ta prasme, žmogiam. O kai ten būna, nežinau, nu supranti, nes, nu, rašo, ta prasme, hebras daug, tai ir ten atrašinėti kiekvienam, nu, tikrai užtrunka laiko kartais, ir vis tiek stengiuosi tikrai atrašyti. Nu, klausyk. Nu, baiga, aš tu mėsos netos, ei. Pone iš namų. Nu, baiga. Gerai, esi daužyk, duok man mėsos. Vat ne. Duok man mėsos, matėjau. Ką tik mane daužyk. Aš grįžtų namą, taip ir sakau, duokit man mėsos. Ką tik mane daužyk. Ar tai kaip sek? Ką darot? Žaidžiam Fortnite. Ką čia per klausimą, žaidžiam Minecraft, nu. Jo, tai va. Žinai, ką reiškia klunis? Ne. Aš irgi nesivaizduoju, ką reiškia. Ar jau kažkur reiškia apžolę? Tipo, tak. Ir ką tu čia dar, rūkysi žolį, tipo, tu gali pasodinti medį, bet žolės tu nekepčiai, nes žiūri daug žmonių. Kažkas užsidegė name ogis the best. Ai, užsidėjo name ogis the best. Kodėl norėjot kartu persikrausyt? Nenorėjom. Mako, nu mako. Finalinis donėti iš viso 25 eur lygtais. Mako, dėkui. Čiulak. Dėkui. Mako, šiandienas mūsų yra... Kamilė Actingsas, jo, žinau, kažkodėl aš visai visas. Čiuakas, mako maldės, dėkui mako tau. Nuoširdžiai. Ačiū labai. Kokia pas mane klaviatūra? Logitech G915 wireless. Parašyta description, tai kiebra, man. Žinot, būna žmonės, nori tiesiog, nepasidarė research, nori tiesiog iškart gal atsakymą, bet tai žinai, aš jau labiau apeinu, surandu, ką galiu surasti, ir tada... Tik tada, tai jau, nežinau, jeigu nieko nerandau, tada manau prašyti, nežinau, kažkino pagalbos. Nu, aišku, nesu visais, tai. Ojojoj, tikrina Kamilė kažką ten. Rašo berniukai. Gerai. Kamilė, dabar tau bus darbas. Kamilė? Taip. Baigino laifint. Tu mus žiūri pusantro tūkstančių žmonių. Mhm. Žiūrėk, Noice 35 atsiuntė 99 centus. Dėkui. Ačiū. Dėkui, seniai. Maksimai. Dėkui, žiūriuką. Čia, kačiukui maistas. Kačiukui kraikas, iš tikrųjų. Ir 5 kilogramai kraiko. Nu, bet čia pati. Žiūrėk, atik čia, atik čia. O jums šitą? Žiūrėk, atik čia pas mane. Žiūrėk čia. Žiūrėk, stebėk. Žiūrėk. Žiūrėk man ekraną. Dėsi ir va šitaip. Matai, atremki šitą, nes jeigu dėsi šitą, nieko nebus. Čia langas. Va taip spas, kuo man. Langas, o kodėl langas kažkur čia? Kažkas čia atvarašė. Ogis. Kada 2-4 valandų streamas? Not with me.
Jo, taip smė, hebra, tai yra exhausting. Tavat mes dabar vat valandą kokį, jau valandą dvam streaminam, tai takes some... Ai, aš netam... Jiems valandą streaminam. Pasižiūrėk, tu ką aš padariau. Štau sakiau dėt gražiai. Va. Atėrėm, žiūrėk, jį pat. Žiūrėk, man žiūrėk. Gerai, va, no. Va. Aš taip suriuosiu, aš taip prilybį, draug, Kamilė. Tu paimu, jie nusimu, kai neina kažkur. Taip vis laik juokiasi. Gerai, ką, reikina. Manau, kad esu žmogus atsinti 2 eurus ir nieko neprašė, tai bet ačiū už 2 eurus. Ačiū ir toliau, mako ir vėl atsinti 2 eurus. Nors sakė, kad paskutinis jau penktą kartą, sako, aš addicted, sorry, nieko negaliu padaryti. Vako. Ačiū. Kaip fain. Kaip fain bendrauti. Esu per video, kad neturėjai Fortnite. Esu kažkada sakęs, kad žaidžiau Fortnite. Aš dabar... Taip, ne. Kiebra, kai aš žaidžiu, tai būna labai retai. Žinot, su kokiu broliu gal ten, žinot, su pažaisti ar kažką. Bet šiaip tais, aš kaip žaidžiu, tai atsengas pastreamint. Šiaip nėra, kad aš žaidžiu vienas ten ilgai, kažkaip secretai. Dažniausiai bandau, nes kiek vlogus gali. Ali mano pagrindinis laikas tiesiog yra vlogų kepimas. Wow, kaip gražu. Gražu, bet tai tu antras sluoksnis, kodėl antrą? Kodėl? Tai, nu ką reiškia, kodėl? Langas normalus turi būti. Gal aš pasirasėjau. Nu ne, baik. Ai, čia tai esu tokia. Nu jo, dėk antrą. Nu arba, jo, parkūrino jau maldės. Tu atmako. Tu neįtina, tai padėtina. Easy, cobblestone. Man reikia. Lukas Gaming atsintė. Prašau, kai turėsi laiko, atrašyk, bus tik. Lukai, būtinai, mačiau tavo, žinau, tai bedo neito, tikrai atrašys. Aš nebeturiu langų. No worries, bro. Jo. Yeah. Nebeturiu langų. Ai, tai ir to, aš to atrašyk. Gimi. Jo, tai, ir imk. Lema. Va, imk. Thank you. Numečiu čia. Thank you. Hebra, man patinka, kaip šitą hatą atrodo. Žiūrėkit, palyginkit praeitą streamą, kur mes tiesiog bastomės, kaip nežinau, nubai. O dabar žiūrėkit, kokią hatą mes turime. Afigienai. Kamilė ar Martas geras baksė? Kamilė, ar Martas geras bachūras? Questionable. Geras, jokauju, aš nesas, baigit. You heard it from the lady herself. Geras bachūras, baby. Okay, so let's switch up the language today. What we're going to do is we're going to build a house. No. So, welcome today. Привет всем, сегодня мы играем в Minecraft. Сегодня я build house. Столько не могу посмотреть. Сегодня я build house. Курок, Оги смег. Come on, stop asking about Оги. No, Оги. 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 Sas, orgy. Tai mako žiaurus. Mako donėtinė. O tai žiūrėk, ką mes darom šitą pasiūrėjimą, čia man. Tai ir langa šauk. Ar nori pratesti ir kad tokia terasa, toks balkonas būtų? Gal. Nori balkoną padaryti, iš mėšlo? Gerai, va, prašom ir statyk. O va, žiūrėk, dabar. Užsik nemėjo tik butelių, nes skatina pakelsi. Žiūrėk, dar triukas, žiūrėk, kamerė. Kaip pastatyti bloką čia? Kad tu nukrisi, jeigu eisi, ne? Shift, eini ir matai. Ir tada pradėti matyti, ir tada. Ir vat su shift tu gali statyti, matai? Ir vat tu gali tada. Tai žodžiu. Ne, negreau. Vat ir pati. Vat tau vieną palikau. Šokan jo. Tiesiog šokan. Jo, sėkmės. Tai žodžiu, jo. Pasistatyk. Nemirėj, o dievi, tu pavalgyk savo vištieną, kurį mane iškepėjai. Nevalgai, neglemba. Martai, iš kur gauni tokią motivaciją link YouTube'o? Matai, tos motivacijos net nereikia, kai tai yra dalykas, kuris tau žiauriai patinka. Įsivaizduok, tu turi hobį, kuris tau žiauriai patinka. Ar tai būtų gaming, ar tai būtų susitikti su draugais, nežinau. Nu, supranti, man tiesiog tau žiauriai patinka, man aš realiai enjoyinu kurti klipukus, kurti visokias istorijas. Net pavyzdžiui, su Kamilė mes atsisėdam, per teliką mūsų žiūrim. Šiandien, žiūrėjom, išleidu tą vlogą su Ogiu ir mes iš karto sėdam kartu žiūrėt. Ir Kamilė šypsosi, žvengia ir man matytas emocijas, kaip mes kartu enjoyinam ir mes išgyvenam tą istoriją, kur realiai kažkokias detalės jau pamiršom, bet aš nufilmavau. Nu, man yra žiauriai fain. Ir net buvo Kamilė piškite, apsiverkė, nu ir nu... Nieko aš nu. Neverkė, Kamilė neverkė, bet nu šiauriai smagu, tiesiog išgyventas emocijas dar kartą. Mes neperseniausiai Maltos video pažiūrėjom, kur mes buvom Maltai ir taip faina buvo prisiminti ir atrodo vėl norim keliauti ir nu... Man labai patinka, galima sakyti, ir pasakyti istorijas ir dar turėti, žinot, galimybę su jumis tą dalintis. Dirbu ar trigba, ne, žiauriai, cool. Kodėl to skin mergaitiškas, nežinau, tiesiog, tai launcheris man tokį skin uždėjo, tai hebra. Sorry. Tai va,
Plys tiesiog nesustok YouTube išstabus. Jo, oi, tai visiškai neplanuose. Man žiūrė tas patinka. Dabar aš labai džiojinau tą rytą. Man pritrūko biškai medienos. Turiu. Aš turiu, bet ne tos spalvos. Aš turiu, man atrodo, tos spalvos. O čia šitą pasis spalvą, žiūrėk, šitą? Ne. Žiūrėk, aš turiu siūlau šitą liniją padaryti tos spalvos. Vat kuriant tu stovi, bye bye. Nu. Ui, terasą daro. Kažkas vėl padonėjo, nukamėjo. Kas vėl donėjo? Ar tai mako? Prašau, kad jį nemako. Mako, man gaila mako. Agnė Braškė atsidė 1 eurą. Agnė Braškė, ačiū tau. Agnė Braškė, ačiū tau. Ei, žiūrėk, fanė atrodo, aš padariau. Aš dabar noriu tos, aš langsiu. Jo. Bet tu nepadarai net viršutinės sekcijos. Ta prasme. Nu ką reiškia ta prasme, čia tipo orą pavadinimą padaryti, čia ventiliacija kažkokia. Irgi suškim, bet tu neturi langų, ne? Nieko, aš padarysiu langus. Langų turiu, 16 dar turiu. Užteks, tai reikia 30. Bet dėti čia, ne? Nu, ne, aš noriu terasą. Gerai, terasą padaryti, tal dabar. Sveikinu, įsigijus vagį. Jok. Lukas, jis, žia, buvo toks Lukas, jis įtė klausimą, ar galėsit įsijyti Instagram'e klausimą, sakau, taip tikrai, jis tą podneikino ir dar pasakė, Martai, prašau, atsakyti, aš jau pasakiau, kad tikrai atsakysiu, ir dabar vėl panaidė 5 eurus, iš jūsų 10, žinau, kad matėjai, tik dėl dėkingumo ir respekto po ko, nu, ten, Lukai, I respect you, nu, ko tu zombis, jau kuris jau šiandien, gal dabar supikiausiu į kompostą, Lukai, tikrai atsakysiu, don't worry, tau bus special atsakymas, voice. Jo, aš dažnai voice'us siunčiu irgi, kai hebrai kažką daugiau paaiškinti ir panašiai. Bet nu faina, ta prasme. Aš tikiu, mažnai, manęs kažkas, aš kažko paklausiu ir gaut detalų atsakymą, būtų labai labai faina. Bet nežinau, kas paklausimas bus. Bet tu teoriškai, Lukai, tu galėjai čia, žinai, klausimų, tiesiog iš karto išklausti, būtų iš karto atsakęs, bet nu, atsakysiu privačiau, žinai, tai all good. Kiek sutaupėt, ant ko Olivija, nelabai spartu. Prieš metus įkeliai video naujas šeimos narys, gavom dar vieną tokį pasiršu, net galėjo birutę pavadint. O žiūrėk, čia mes trečiam sustatom ar sienos? Sienoj gal? Ne, mes nematysim. Kaip tik mes? Nu, mes norim matyti saulėlį į dangų, pažiūrėt, kus oras. Langa, tikrai. Bet mes tam daras pasdarėm. Klausyk. Ne, padarysim tą. Padarysim, manau, viršui. Nes biškit, kada atrodysiu. Kiek iš spinagų donėtino? Agnė. Tu tai jau reikia atsiuntai, bet aš nežinau, Kiebra siunčia, Mako tas pats žiauriai siunčia, Lukas 10 eurų, ką tik atsiuntai, aš nežinau, aš nežinau, kaip pažiūrėt. Bet Kiebra atsiuntai tikrai nemažai ir, nu, we are the kingai. Mako. Mako atsiuntai. Sen, reikia su Mako fan meetą padaryti. Dude, Mako. Ai, čia ta, Mako. Aš kaip noriu tavo, nežinau, atsidėkoti. Gali padėti man langą, kaip padaryti? Paklaus mane kažką, langą, aš padarysiu. Bet žiūrėk, ateini. Medis iškepi smėlį. Ir tada ateini čia, paimi šitą ir... Ne, va tokio. Mako, tu man gal nežinau, parašyk Instagramą, gal paklaus manęs kažką, arba su donationu paklaus kažką, aš noriu kažkokį vertę atgal tau suteikti, žinai. Aš tikiu, kad tu tiesiog tikriausiai duodi, nes tau smagu ir nu, tiesiog noriu pasipartinti, bet I want to give back, you know. Tiesiog, ačiū tau. Jūsų kačiukas draško užuolaidas. Klausyk tu meda. Meda sas. Pasidaryk rūkyklą. Jau greičiau kaip... Ar tai? Kaip rūkyklą pasidaryt? Simplas. Pažiūrėk, ką parašė Simplas. Tau jis parašė. Kur Simplas parašė? Nematau. Nu ką reiškia nematau? Nematau. Hello. 5 eurus. Jis parašė. Jis su 5 eurus pasakė labas. Labas. Jis iš karto praeina visą mūsų... papsaugą ir gauna VIP paslaugas. Dėkui, Simplai. Labas. Man dar langų reikia. Ir dar tą drūpas atsiuntė 2 eurus. Man 3 langų reikia, na. Kodėl visi tokie generous today? Ta gerčiau. Tie tą drūpą dėkui tau. Koks progresas? O džiek, prisijungi Ignelis po valandos ir net pagyrimus. Ignelį, aš tau sakiau, progresas tikrai yra. Ignelis patenkintas. Žiūrėk, imk langų dar. Pažiūrėk, kokie čia pas mūsų teras. Dėkui, hebra, galima atinėtumėt. Mako crazy. Jo, išmečiau. Ta drūpas 2 eurus esutė. Pažiūrėk. Kas čia dar? Hebra, plaukit. Aš nežinau, bet aš esu kažkur matęs. Man reikia jos aptverti ir pasilikti. Kaip kokį villagerį, ar ne? Villagerį? Ką man daryt su jo? Aš galiu pirkti kažką? Kodėl sakai? Tu grįdi? Rašo ne, nereikia. Žudyk, pasilik.
Kamilė, ką darom, žudom? Žiūrėk, čia labai, žiūrėk, ne, prieš. Ne, ne, ne. Kodėl ne? Sakau, svečias. Nepasilik jie skemeriai, Ignelis. Skemeriai? Ne, jo, jo. Skemeriai. Ką reiškia skemeriai? Nežinau. U, žiūrėk. Ką žiūrėk? Ai, duodam jį vieną žalią džemą, jis man duos sėklas kažkokias. Kur čia problemas? Nužudyk, nes jis jūslas. Pažaisk. Tik už milijardus, nusižudyk, nusižudyk gražu. Žudyk, nu davai hebra, daugas aš žudyt, daugas aš pasakyt. Bum! Bum! Spjaudo! Mirk! Skemeriai, mirk! Opa! Dėkui. Jis nieko neišmė, o, ką gavau? O dėmes, jis marklį turėtų. Gerus dalykus gavom. Mako, rašo, neleidžia siūsti, bet gal galėsi follow Domas Anaitis. Domai, aš nusiskričiuotinu. Aš noriu pažiūrėti. I will. Pažiūrėkime, jo Instagram on stream. Taip. Duodam jums klauto, dydis nusipelnys, man traumų varum dar. Domas, slash pa, pažiūrėk čia, Kamilė, palauk, pažiūrėk čia. Kur? Pasiūrėk garsiai, ką tai. Pusė katino kuprinės. Ignas. Radau. Plauk, čia dabar, čia Mako, ką pradėk, kur mako. Yra. Mako. Čia Mako. A, Mako, anime. Ai, fainiai. Dėkui, pafollowinsim, matomai, tikrai. Palauk, tu dabar supranti, kažką tik įvyko? Taip, mes gavome 20. Nuo ko? Nuo Matuzės. Matuzė tiesiog atsiuntė 20 eurų, nieko nepasakė. Romiu veidu, čivaks atėjo, ir tokį šuovę, tiesiog. Ir išėjo tiesiog. Gal neišėjo, gal jis. Ačiū. Matuzė, what the fuck. Kačiukas mėga dabar. What the fuck, čivakas. Reikia antros lovos. Reikia antros lovos, Matuzė 2 eurų atsiuntė. Ir anonimas, kažkoks, net savo vardo mums nepasakė. 5 eurus. Airidas dar atsiuntė 5 eurus. Jojo, jisai pasividino anonimas, bet tu pasakėjo vardą. Gerai, kad pavardės nepasakė, nes jis tikriausiai... Atsiprašau. Airidai, dėkui seniai, ta prasme. O, dieve mano. Turi tau klausimą, ką tu darai su 20 eurų ant grindų? Gerai, aš paaiškinsiu, nes Ignelis paklausė. Čia yra mano mikrofonas. Jisai šitaip tiesiog nesilaikytų, nes kažkur reikia padėti. Kadangi jis yra magnetinis, aš jį pridėjau prie savo taupyklės. Bet kad taupyklį nebraškėtų dalykai, aš ištraukiu visus pinigus. Prašom, Ignelį. Tai va. Matuzė, 2 eurų. Už ką? Dėkui, sen, dude, kaip ta mūsų progresas namo? Aš jau ir patenkiu. Užteko langų, ne? Jo. Nu, wow, kaip gražiai mes pasidarėm. Kaip čia gražu, labai gražu. Super. Super. Wow. Pliamba, aš nesprantu. Hebras. Donėtinė šiandien. Sekmadienį, žiūrėk, gal čia kozirinė diena kažkokia. Tai man tą 20 galėti duoti, o ne ant grindų laikyti. Ant grindų laikyti labai. Parašė Martas Gaidys. Ignelė, mes pakelsim nuo grindų. Martas Gaidys parašė? Gaidys. Kad ta žmogus, kuris parašė, aš žinau, kad tu neturi tą minį ir tu tiesiog prašyk, aš pastebėčiau. Ir aš tai pastebėjau. Dėkui. Ir aš tai myliu. Gerai. Biškis, jos. Nieko. Keturi rastai ir krosnis taip daro su rūkykla. Okei. Okay. Taip, pabandom. Keturi rastai ir krosnis. Atnešk man rastus keturis. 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 Kažkas dar pat neįtino. Airdas paneitino ir sako... Airidas paneidina, nu dar vieną imkite kišenę ir dar pitaką tokį. Martai, iš kur man gauti? Dėk, Airidai. Rastus, nu ką reiškia rastus, pažiūrėk. Vat, kur tu eini į žemį žiūri? Vandens ieško, va, rastai. Čia. Nu kur tu šokiai? Gerai, moteris. Dėkui, Airidai. Šiaip nemeluosiu, tavo mic standas toks aфиgenas at the moment. O kodėl? Tipo, gera kokybė ar kas? Man taip patinka, jis labai, nu... It gets the job done, žinai. Ir kažkoks bakuganinis toksai. Katinas tikrai atskėlė. Šiaip patinu atskėlė. Dieve, tu mano. Gerai, palauk, kažkas sakė. Krosnis. Tavo katinas labai mielas. Dėkui, seniai. Krosnis ir rastai. Kaip padaryt, heba?
Čia Kamiliai, jeigu neperdusi, jai šitos 5 eurus. Dėkui, seni. On stream, on stream. Ta draupai, biški, pridedu prie tavo sumos ir duodam šią sumą Kamiliai kartu. Jisai prašė tau du. Jis pasakė, Kamilė, nusipirka kažką gražaus. Už dar? 10 eurų. 10 eurų? Taip, čia nu fanu, tau. Gerai. Ką pirksi? Katinui maisto. Šeiminis gyvenimas. O, dieve, palauk. Krosnis per vidurio visų raštų. Man sakė, kad reikia 4 rastų. Tai čia biškinė 4. Tu negalės kitų, tai tu kepti mėsą. Nieko tokio, pasirysiu dar vieną. Bet jeigu mėsą greit kepsi, labai gerai, iš tikrųjų. Eikime. Ai, tu čia kasienė. Pirk vibratorių. Mhm, dėkui. Tu dėkoji už mane, maldėtasi, Airidas. Ai. Jo, dėkui, dėkui, Airidai. Klemba, hebra. Hebra maldės. Man fain. Gerai, žiūrėk, šaunį. Mane žiūrėk, pamokino, aš pats nežinau. Hebra, su manęs keminat, kaip padaryt krosnį? Prašau, Minecraft yra profai. Kaip padaryt krosnį? Šitaip. Nenuleisk stalo, turnelė. Tai jis labai jautrus. Labai jautrus, nu tik tu neiškaudink jo jausmų. Aš vis dar pasipiknęs, atsiuntė Gustas su 2 eurais, nes jis man praeitą streamą rašė, kad neaplenkti jos sabais. Gustai, sorry. Gustai, žiūrėjau to video, nemeluosiu, žiūrėjau to video, kur žaidėjai scary game'us, ir aš planuoju scary game'ą pavokti, kurį tu žaidėjai, ir kartu su Kamiliai pažaisti. Gal tokį idėją po. Aš atsiprašau, aš nemeluosiu, bet maladės, Gustai, 8 eurus. Plaukai, Nelis rašo, šiaip žiūrint Marta, Martas toks specas AliExpress'e, kada maistą pradės skatinti iš AliExpress'os pirkti. Girdėjau gerą kokybę ten. Ne, negal nu jo, tai 3 mėnesius turės laukti. 4 medžio logai ir per vidurį krosnelę jį norit padaryti rūkyklą. O tai kur jos dėt? 4, tai va šitaip. Kur ta paskutinė dėt? Aš tai gal, šitaip, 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 šitaip. Mmm, va, šitaip gal. O! Hebra, mes esam. Genijai. Dėkui, Hebra. Žiūrėk. Va, va, prašė kampusė. Kiek to metų? 16. Tau? 12. 12. Nu, biškis straipsnis amžius, bet nieko tokio kiek. Kampusnai. Va, va, va. Tai žiūrėk. Kur mėsa? Kur mėsa sakau? Kodėl tu mane kur mėsa sakau? Baik. Kiebra, aš taip ir realybė darau. Aš taip irgi realybė darau. Įdaviau. Nu, kai iškepta, man reik žalios. Mes norim patys naują rūkyklą mūsų. Va, va, taip turiu. Rod chicken. Man viena, reik daugiau chicken. Jo, imk chicken. Ignelis, žiedą vis tojams irgi galite neliks aliumeninių. Imk jo, jo, chicken. Žinau, Ignelis. Aš išmečiau chicken. Nu, kur tai imi? Chicken. Ala, Augustas piktas ant mūsų. Tai vienas chicken. Gerai, einam toliau ieškoti. Mes net lovos mane turim įsivaizduoji. Turim vieną vietas. Gerai, pasak mane, pasak mane. Einam. Labas vakarėlis. Sveiki, sveikas, Airidai. Gal kada į Kauną? Buvęs aš ten? Jau, vargės. Kamelis, žiūrėk. Baby. Oga, draugas. Žiūrėk. Būti. Aha. Būti, būti. Tai gerai, žiūrėk. Einam paeksplorint ir biški mėsos susirast, okei? Okay? Mėsos susirast. Gerai. Kiebra, mes per šį streamą tikrai jau žymiai daugiau nuveikėm nei per aitame. Tai labai labai nais, aš esu labai patenkintas. Aš tu, escape, escape, escape. Gerai, pasakai mane, einam biškis suos maisytis, gerai? Bliam, hebra. Dėkui jums, dėkui jums. Hebra, disclaimeris, dar streaminsim kokį 15-20 minučių. Tai vat, jo, neplanavom net ilgai streaminti ir nesitikėjom, kad vėl pusantro tūkstančio susijungs. Dieve mano. Bet ačiū, ačiū, kad prisijungėt. Ir jo, dar biškį pastreaminsim. Ir nelaikysim jūsų, kaip sakom, eisim patys pasidalinsiu. Žinot, ką mes eisim daryt? Kai mes pradėjom gyventi kartu, dalykas, dėl kurio žiauri džiugos, aš labai daug kokteilių pradėjau gert. Kas man labai patinka? Pieninis kokteilis, tai žinot, su bananu, su šilaugiam, visokiam, su viskom. Tai va, eisim padaryti pieninį kokteilį su šilaugiam. Ir, nu, plemba, tiek hebra pradėjau daryti, kad tiek kokteilių galėsim padaryti. Siaubas. Čia ką atmetu apyklę, nu. Ir mes kiekvieną dieną vakarą šiekam ir bezdam. Ir aš nežinau, žinoma, būna kokteilių, bet labai skanus. Jie labai skanus. Ir neflėmykite mūsų. Tai va. Žiūri faina, kad streaminat. Visai nuotaiką pagerina. O, dėkui, Tomai. Labai faina. Mako rašo, užsiblokavo kortelę, nebegaliu siūsti. Bet į ką? Kitą streamą darysiu. Įdėsiu 2 eurų. 3 eurų vėl. Kad paneruočiau.
Čuvakas. Dude, mako. Dėkui tau. O tu mako. Ai, mako, tu sikrinai mako. Mako žiaurus. Gerai, tai einam, žiūrėk, mums reikia... Mums yra namėsytis. Mums reikia ištiesiot nuo savo rūkyklą. Ir tada grįžtam namo. Palauk, čuvakas, atsinti pinigų, aš esu moku už kokteilį. Laukiu. 2 eurus atsinti. Tą darau, taip, tadai. Dėkui tau. Tu mane pamėti. Taip. Dėkui. Kur tu esi? Paskumai. Nezama. Paskumai. Tu kur paskutai, kas nama? Tadai, bet mes negaminsim koteilio ant stream, nes katinas tam sproks ir pašoks nuo to blenderio, žinai. Bet tiek. Katinas deep sleep. Jo, ar tu siebra išlaukis brangius, okei, okay, tai. Žiūrėk, set pupi. Set pupi. Nedaužyk tu, jis tavim už. Gerai, mums reikia, aš nerandu, ko mums reikia. Mums reikia šiaip. Varyk lovą pasiryti, supranti? Mes tada galėsim užbaigt. Tai mes turim vieną lovą. Nu, tai atsiprašau. Turim du žmonės šitame gyvenime. Ten creeperiai. Aš turiu idėją. Aš turiu big brain. Padarysim laivą ir tiesiog nuplauksim, surasim, okei? Okay? Hebra prisidė. Paskaityk, kome. Tau vieną gyvybę. Sieski laivą, sieski laivą. Sakau, sieski laivą. Čia, sieski. Tai tokia viša. Maldies. Kur tu esi? Lipki laivą. Kur tu plaukė, melas? Lipki laivą. Kita klaviša. Kilk į viršų, kodus kesti. Tarpą laikyk. Tarpą laikyk. Laikyk, nespaudinėk. Tu ne. Ir dabar kita klaviša ant laivo. Kita klaviša ant laivo. Hebra, ką daryti, ką man tam padaryti, kai žinim su moterim? Gerai, nesakau, moteris nėra, bet Kamilė gerai experience. Ai, malnėtas. Tu nori valgyti? Pažiūrėk, ką Mako parašė. Pažiūrėk, ką Mako parašė. Kamilė, tu ir falonė. Neblemba, Mako, dėkui, sen. Sako, užsiplakau kartelį, matai. Tu nori valgyti? Zaraza. Aš valgyti. Valgyti, tu valgyti, viskas gerai. Aš bandau surastavytis. Nu, paskaityk kokių gerų komentarų, aš laukiu. Kol būriuoju mūsų šipą. Yra planų dėl jūsų vestuvių. Vestuvių? A, jo, jo, hebra, taip, kitos vaidės. Kitos vaidės streamas bus, galit prisijungti. Ne, kol kas. Kol kas dar jaunimėlis, mes. Baby. Štipinėsim mūsų namo. Nu, tai vat, jo. Nu, ei, kad tu čia savo notifications čekinį, mes streamą. Man parašė, August. Ei, okei. Okay. Sveiki. Aš myliu Kamilę. Okei, okay, sas biški. Į Marijampolę atvarykit, mano mačiutų jums tų kokteilių padaryt. Žinau, kad kažkurio iš jūsų mėgstamiausias skonis vanilės, kitų braškį. Jo, atsitrau. Bet žinau, kad aš sakau, šlaugiu, atsigėriau, net restoranės, tu nematys kokteilių, bet man tai patinka šlaugiu. Toks skanus, toks labai gaivus. Nu, man Kamilė, nori būti mano pana. Ne. Tu man davėdų motivacijos žaisti Minecraft'o, nu gerai. Aš nežinau, čia labai gerai, Kamilė, dabar išlipk ir pasakai mane, okei, okay? Išlipk. Ką? Shift. Išlipk. Labai išlipk. Plak, aš pasiimsiu. Tu man tą laivę, oi. Nu. Kaip tu man tą laivę, oi. Va, vaimė, pasakai mane. Aš myliu jūs taip, aš gėjus. Dėkui. Dėkui. Dėkui, seniai. Lipk. Lipu. Kita klaviša, kita klaviša. Kita klaviša, paspaus. Nu, paskaityk kažką. Atsiblokau už telį. Sveiki. Mako, pasilik pinigus kitam streamui. Šiaus, čiuoks. O, radom hatą, let's go. Ačiū tau ir taip. Sabaka dingo, sabaka mėgo. Sabaka turi mėgo. Savo tokį house, kur slipin. Turi. Sabaka deep slip. Sabaka slipin. Tavo vidris gyvas? Gyvas. Bus video dar vienas. Pamatysit. Hebra, aš negrįžtų namas, bandau vesti vieną vilną. Nelabai čia, žinok, jau kas. Kodėl nuo sofas nuimė tą dėlus? Nenuimėm, nesimatot. Nenuimėm, tiesiog nesimato pristingo, pažiūrėkit. O dabar, matot? Tiesiog ne visą galėjom uždengti. Ir jis ten nesimala su savo nagais. Pačiam vidury. Dar turi Discord servį? Hebra, aš turiu tą Discord servį, bet aš nelabai naudoju, žinot. Ir man pačiam gaila, kad ten Hebra susirinka ir aš nieko ten visiškai nedarau. Netrašau, taip aš nekomentuoju, tai aš kažkaip, nežinau, dar netradau savo santykio su Discordu, bet, nežinau, kad bus atityje, kad ypač kai gaming pradės, tikrai apsimoka, žinau. Akifas asinti euriuką, ką reikia sakyti Akifui? Ačiū Akifui. Pabūk laive, gerai, pabūk laive. Tai aš laive. Pabūk mašinui. Gerai. Ką tu negalėjote pavadinti Božena? Kuriui? Božena. Boržomi? Božena. Čia kažkoks keivas, ne, tipo? Čia lūto turėtų būti.
Koks vienas ironas? Kas prie nesąmonė? Nu, kodėl čia vieną ironą? Aš gyvenime, taip sumė, praeitos ir bėdus tokių bairių nebuvo, žinokit. Vienas ironas. Nupirkit draskyklę. Draskyklę kačiukas turi, drasko viskas, sakyt, sakai, per kūriną, tai tiesiog žaidžia ir nekyčia jam šiai. Turi. Mano reelsė be to galit pažiūrėti. Aha, pas Kamilę, Instagram'e. Tu... Ką? Aš plaukiu. Jo, tu plauki. Nieko, aš plauksiu. Turi plauki namo. Aš noriu plauki. Nu plauk, plauk namo. Nu kaip tu esi plauki driftiniai? Žiūrėk, Kamilė. Tokio drift. O kam blokti? Taip, ten, teisingai. Į šiaurę. Į pietus. Pradėkit, ogi. Už tos 10 eurų Kamilė gali nusipirkti original Adidas mėgstinį. Mhm, taip. Aš gerai pamatau. Bet būtų kietas vardas katino. Bangladešas. Man toksai... Baklaža. Toks labai, nežinau, ponas turi būti, žinai, katinas. Bangladešas. Čia varyk, kairiau. Jo, modas. Tai varam tada namo ir, tai manau užsibaigim tada. O, atsargiai, neįsidaužk. Čia dabar nepavyko rasti Vilnos, bet nieko. Kadangi dabar mes turime namą, šitas pasaulis visai neblogai sekasi, mes net realiai geležies neturime, tai kitą streamą bus ką veikt. Ir jo, kai vėl sunerėsim, pasileisim, tikrai, prasme, mums labai labai faina. Jo, išliep, palik mūsų mašiną čia, šeštuką. Shift spausk ir šoks. Nu, kas čia per organai vėl kažkokį pastatė? Gerai, jau. Žiūrėk, ar vieną uriuką atsintė, dėkui redvelį. Nu, galvą gauni. Nu. Gerai. Tai gerai, super. Pasimtai, žiūrėk, Vilnas neturim visiškai. Sad life, turi tik du. Palauk, bet įstojom rūkyklą, mes tačiau buvo tikslas irgi. Uuu, žiūrėk, rimtai greičiau auga. Galiu pasakyt, kad atsimu žodžius, jau didžiuojus jumis dėl šio streamo progreso. Jau tikiuos kitą kartą streamą, kad atsitą menšiną. Aš nežinau, ar menšiną mums reikia. Aš kitą streamą norėčiau į gerą keivą nueiti ir gerai pakovoti. Žinot, Kamilį parodyt tą visą survival lanką, kokį jį duot, žinot. Veiktų ir kiklą gerai veikia. Tai žiūrėsiu. Koks Kamilės Instagramas? Jurgaitytė... Jurgaitytė... K. Jurgaitytė... K. Naujo postai keliu su Marto galite. Jo, aš ten hot. Ir tu hot. Bet matėt, pradžiu savo pasakau, reiškia, aš narcizas. Sėd. Jo, šį streamą buvo mūsų tikslas pastatyti namą ir hebra. Komentaruose parašykite. Palaukit, dar nerašykit. Gerai. Nerašykit. Baig. Kamilė. Ką? Palau, komentaruose dar nerašykit. Dar vieną paskutinę apdėlą turiu surprizą mūsų fanams. Ką čia darai? Neklausk. Čia yra professional. Ich. Nu. Jek ištrink mano tą galiu, prašau. Dieve, fu. Man nepavyksta. Karodžiu, jūs tos pusės vis tiek nematysite. Kiebra. Nu gerai, biškai kreivas namas. Kiebra. Kas čia per... Kiebra, reitinkit mūsų namą. Nuo 10 iki... Nuo 0 iki 5. Ne, nuo 0 iki 5. Rašykit. Kiek tu duotum? Pirmas namas mūsų. Eik, tu solid, 7. 7? Aišku. Sakiau, nuo 0 iki 5. Tu solid. 2, ne, sėdėk, Davidai, iš šiai. Solid. Kokiu? 9, 3, 5, 4, 3. Tai per viduriuk, aš irgi manau, kebra, neduokite per daug, būkime nuo širdus, aš manau, koks trečiukas. Trečiukas, šeštukas, trečiukas, notifikationus padeda mergytę. Toks nepasakyčiau labai amazing, bet žinot, it does the job. Viskas čia amazing. Kaip pirmas mūsų namas, aš tikiu, daug kas Minecraft'erių savo pirmą namą iš mėšlo stato, tai žinot. Žinau, ir lavai išrausiu. Žiūrėk, tu lavai krisi. Nu, gali tu būti. Bėk tu. Gerai, eina tada į namą. Nu, ko tu... Žiūrėk, atsisuksas. Aš dar... O kur mūsų house? Karočia, Kamila dead. Aš jas stafą paimsiu ir kitą streamą... Nu ką tu čia pat... Tu ką, aš turėjau, kad jis tai nužudytų, bet aš nenorėjau, kad jis mūsų namą ištaškytų. Ačiū tau. Žiūrėk, 4,5 mūsų davė, dabar namą nubėjo. Nu gerai, kiemai, tuoj aš surinku aitimus ir Kamilė, aš gražinsiu namo off stream, gerai? Kamilė GG. Kamilė GG, nu grinai. Kam, kiek tu čia prišikai visur? Žiūrėk, kaip šiukšlinė tu čia gamtoje. Tak, ne nada. Sarare, bro, sako, nu jau. Gerai, paėmum plenksus.
Dieve, mes turėjom gražiai užsibaigti ir... Kamilė skaito savo nuotraukų komentarus. Neskaitau. Sakau, gerai, karoči, čia, žinot, kaip pradžiai fanierą uždedau, nu, tiesiog, kad jas nepūstų, tai čia bus mūsų spawn points, ir tai, tai čia reikia. Žodžiu, hebra, toks mūsų pirmas, pirmas streamas, nu, realiai, pirmas normalus, ta, let's plays. Žiūrėk, man jau kažką padariau, nematai, renovacijas kokias. Tai va, dėkui, hebra. Kažkai, kiek mūsų aukšto hata bus pigiau? Streamą čia. Daugia būti pastatys. Nu, fainai čia gausit. Ką manai, jeigu mes dar kačiuką parodytume paskutinį kartą? Paskutinį kartą. Jisai mėga, tu dabar žadinsi. Paskutinį. Gerai, hebra. Prabalsuokime čiatį. Bai. Ar, hebra, ar mėgot, ar parodyt? Parašykit, mėgot, ar parodyt? Mėgot reiškia, paliekam kačiuką, kad mėgotų, o parodyt reiškia, kad nutraukim jį mėgą ir rodom ant streamo kačiuką paskutinį kartą. Hebra, būkit žmogiški. Žiūrėk, daug kas nori rodyt. Jasna visiems nusišiktančią mėgą. Mėgot, mėgot. Žiūrėk, daug kas mėgot. Team Kamilė. Mėgot, parodyk. O dėl, daug labai parodyt. Ignas net parašė mėgot. Jis tikrai mėga? Taip, jis mėga. Ką daryt? Hebra, bet jisai mėga. Bet pažiūrėk, dabar visi mėgot rašo. Na gerai, hebra, kadangi 50-50, mes nenorim reipinti kačiuką, mes jau du kartus įreipinom. Davai, žiūrėkit, aš į komentarus, po šito streamą, aš jį paliksiu public, aš į komentarus paliksiu jums timestampą, kurio momento aš parodžiau kačiuką. Ir jisai buvo labai mielas ir galėsit rašyti, o koks jisai mielas, aš paliksiu timestampą. Tai visiems bus gerai, aš jums parodysiu, jūs pamatysit jį, tik biškai anksčiau, nes aš jį anksčiau rodžiu, jūs tik nežinot kur. Tai vat, kad nereipint kačiuką, vis tiek jau, vat, matai, daug kas parašė mėgot, tai žodžiu, nereipinam kačiuką, parodysiu timestampą, parašysiu komentaruose ir visi galėsit dar kartą pažiūrėti kačiuką. Tai vat, deal. Team Kamilė, joins Team Artas. Tai hebra, mūsų realiai tikslas šio streamo pasiektas, pasistatėm namą, ten waterfallas biškiai, vaikelis, bet nieko tokio, Kamilė sprogo, nieko tokio. Hebra, ačiū, kad žiūrėjot ir jo, tada mes jau čia ir realiai užsibaigsime, eisime kokteiliukus gert, kaip jau sakiau. Ir jo, ačiū, kad žiūrėjot, tai laukime paskutinių jūsų atsisveikinimų, gal kažkoks paskutinis klausimas ir sakysim ate, galėsit nežinau eit. Eikit pasivaikščiokit, jeigu, nežinau, visą laiką žiūrėjot, atsistokit, atsikerkit planins, jo, tai... Tai gerai, hebra, tada sakau, bye. Bye. Sakom bye. Hebra, gerai, mes einam tada tvarkytis, ačiū, kad žiūrėjot, gerai, aš tik tą patį, auto, 30 minučių kartuoj. Gerai, hebra, ačiū, kad buvot čia, ir ačiū visiems, kas neitino, nes, blamba, hebra, crazy tikrai ten neitino, ir aš tikrai, mes esam labai, labai... grateful, ir dėkui, ir ačiū, ir keep watching, ir gerai, nu čia nesibaigint, pabaigint, gerai, hebra. Viskas ate. Kaip paspaust, I will stop 3.